Klausimas yra, kaip gauti teisingą atsakymą. Nu, matot, ar įmanoma gauti teisingą atsakymą, kaip elgtis vienoje kitoje situacijoje, jeigu mes patys savo meluojam, mes kitiem meluojam, mes patys neteisingi esam. Ir aplink mūsų irgi yra neteisinga informacija. Reiškia, aš klaidinu kitus, kiti klaidina mane. Labai sunkiai taip mes susigaudysim, reiškia, kaip teisingai pasielgti. Teisingą atsakymą gali gauti žmogus, kuris yra labai švarus savo darbuose, savo mintise, savo žodžiuose. Iškiai, kuo labiau įsivalysime, tuo aiškiau suprasime, kaip kiekvieną minutę pasielgti. Iš tikrųjų, atsakymas ateina ne protė, o nes protas vertina. Protas yra tik tai sudedamoji mūsų dalis. Intelektas turėtų pasakyti išmintis, kaip vienoje kitoje situacijoje pasielgti. O protas yra kaip mašina. Praktiškai visi žmonės gyvena protė, jie vertina gerai, blogai, šilta, šalta, tamsu, ten šviesu, čia mano, čia ne mano, čia protas išsijungi. O intelektas, kai žinai tiksliai, kaip pasielgti, bet kad žinot, kaip pasielgti, reiškia, aš turiu būti jau susigaudyti, kas aš iš vis esu, kad nesu šitas kūnas, kad aš esu siela, kad aš esu dvasinė būtybė, kad čia mano nieko nėra, o jeigu kažkas yra, tai kas tas yra, reiškia, kas čia yra mano atžvilgiu. Čia netai paprasta. Kuo labiau valdysitės, kuo labiau dirbsite su savim, tuo protas vis norims ir jūs visai aiškiau suvoksit, ką daryti. Ką daryti. Bet čia jau realizacija. Tokių žmonių, kurie žinotų, kaip elgtis vienetai, jie vadinami dvasiniais mokytojais. Kadangi jie gyvena dvasiniam lygmenį, kol jūs gyvenat materialiam lygmenį, jūs teisingo atsakymo negausit. Kažkiek, aišku, praversi paramatmą arba supersila, praveria skraistę ir žmogus jauti, kad nu, sakė, kad taip ar kitaip pasielgti. Aš šiandien atėmų su tema yra apie širdį, mes kalbėsime. Ne tik apie tą širdį, ta prasme, vien tik tai, kaip mūsų šito kūno, sakėjim, pagrindinį variklį, bet ir gilesnė prasme, aš pabandysiu atskleisiu, trimis aspektais, kas yra širdis, tai kas ten jau vyksta, mes net nesusigaudom, net jos funkcijos, mes dažniausiai žiūrim į fiziologinę pusę, bet ten yra viskas giliau. Tai va, jūs turite atsakymą, kaip elgtis gal šiaip iš širdies. Čia jau pati aukščiausia realizacija, kai jūs atiduodat save, Dievui atiduodat save, žmonėm iš tikrųjų jau tarnauja, tarnystės motyva. O taip jūs klaidžiosite. Jums tik tai galbūt paramatma arba super sila primins tenais, kaip sąžinės graužatis, kad ne taip daro, tai gal kitaip reikėtų. Šiaip jeigu žmogus šiek tiek jau apsivalo, jis iš širdies ateina atsakymas. Pats pirmas dažniausiai būna teisingas atsakymas, pajauti, kad taip ar taip reikia eiti. Bet tas mes įjungiam protą. Mes pradam logiškai dėlioti, kad lygtai žiūrėti naudos savo dar kažkaip, atsargumo kažkokiam įmonės, mes visada nuklystam, nebesilgiam kažkaip taip, kaip turėtų elgtis. Ir kartais kažką darom ir sukyla bijonės, va tuo metu reiktų sustoti ir pagalvoti, ar gal ne taip darau, gal ne taip sakau, neįlysti tą, o paskui kauna per nangus. Tai va tik atsakymas ateis, kai kuo daugiau su savim dirbsit, kuo daugiau lystės. Tas vis teisingiau žinosit, kaip elgtis. Iš vis žinosit, girdėsit net balsą, net matysit, kur eiti, ką susitiksit, ką pamatysit ir kaip ten bus net situacija, kaip jis struktūrios. Jūs tapsit nugalėtojų bet kokioj situacijoj. Jeigu jūs įklausysit širdies, jūs niekada nepralošit gyvenimą, niekada jokio mūšio. Net mūšio nebus. Kitiem tai mūšis, karas, jums net karo nebus. Bet va tik reikia realizuotis. Žinosit, aišku, tikslai, niekada nesudvėjosit, niekada nebijosit, reiškia viską, nuėsit ten, kur reikia. Bet čia aukščiausia realizacija. Kas daro? Širdis yra tikrasis kelias, man širdies. Ten žinot, ką reikia. O protas jisai gali remtis kažkokiomis žiniomis, bet mes kadangi visų žinių negalim gauti, negalim nieko atsiminti, mūsų niekas negali taip jau išmokyti, kad žinotumėm, kaip kokiu situaciju elgtis. Tai mes tada sklaidžiusi. Vat kai širdis veikia, tas žinai kiekvieną akimirką, kaip pasielgti. Jau nebeklysti. Bet čia jau aukštasis plotažas. Gal ten turi klausimų, mes dar temos nepradėjom. Ką norėtumėt paklausti? Ar niekas neturi nieko?
maždaug ne į temą, turbūt mums skambina tas klausimas, ar galima maišyti gaminant, aš vis tiek žinote, pagal ajurvedą, kaip augalinius ir gyvūninius riebalus maišyti. Tai yra, pavyzdžiui, blizgių su saulėgrąžų aliejumi kepant. Ai, ne, klausimas, ar galima gimati, maišyti su saulėgrąžų aliejumi, reiškia, gyvulinius riebalus su augaliniais. Ne, reiktų stengtis nemaišyti. Tai nėra prasmės. Nu, sunkiau įsisavina organizmas, reiškia. Organizmas šiaip dažniausiai šis pažįsta tik vienos rūšies maistą, geriausiai supranta, už tai sakoma, pirmiausiai vaisius valgyti, nemaišyti ant rūšių su saldžiais, dar kažkas. Mes norėdami pasitenkinti, kaip taisyklė, kišam. Labą dieną, atsiprašau, kad pertrauksiu. Kieno BMW numeris CCD318 universalas? Gal čia nėra, žinau. Nes ženklas ant numerio toks uždėtas, nes užstatė mašiną, nes kubė reikia išvažiuoti. Ar yra BMW kas nors su BMW atvažiavo? Universalus, universalas. Gerai, supratau, mačiau. Nieko nebesu, aš ačiū. Čia irgi ženklas, galbūt avarija žmogui. Kažkas sustatė, jis negali išvažiuoti, reiškia, palaukti 5 minutas gali įniršti, pykti, bet ten kažkas gali atsitikti ateityje. Mes kai nematom ateities, galvom, kad čia blogai užstatė, negali išvažiuoti dar kur nors, kas čia vėluoju kažkur, tai čia yra ženklai. Aš dabar visą savaitę skaičiau, jeigu žiūrėt paskaitas ryte apie pranašingus ženklus. Mums pastoviai duoda informacijos apie visą aplinką. Pilna ženklų, kiek tūkstančių jų. Tai varna ten praskrido, tai kažkoks žvėris prabėgo, tai kažkas atsirinka, tai garsas, tai vėjas, tai saulė, pilna, a žmonės gali. Tik mes nemokom skaityti, galvom, kad čia šiaip savo taip atsiknai dar kažkur, ženklų pilna. O ką reiškia sutikti gyvatę du kartus? O gyvatė įspėjimas, reiškia, galim grėsti apgaulę, kirtis netikėtas. Gyvatė, reiškia, toks gudrumo. Gudrumą, kaip dar pasakyti... O ne išmintis? Nu, žinot, gyvatė netokia išmintinga. Taip laikoma, nu, kaip ananta, ne šeša, kaip šimtai. Taip, bet gyvatėmis yra patys kaip gudriausi žmonės. Tai yra pati didžiausia bausmė. Gyvatė ir skorpionas, jie reinkarnuojasi tiek kartų, kol jos kas nors nenužudo. Aiškiai, negali išeiti iš to kūno. Buvai gyvatėje, vėl gimsti gyvatėje, buvai gyvatėje, vėl gyvatėje gimsti, sėla išėna, vėl grįžti į tą kūną, net kaip baigėsi gyvenimo trukmė. Kitų gyvų būtų, bet koks žvėris praktiškai gal natūraliai numiršta, jis gauna kitą aukštesnį kūną pagal reinkarnacijos dėsnį. Bet jeigu jį nužudo, jis vėl turi grįžti į tą kūną. Bet gyvatė negali, kur jos kas nors neužmuša, jis negali palikti gyvatės kūną. Tai amžinas kaip prakeiksmas. Jis reiškia, aš kažkam įgėliau, o gyvatės kas yra, nu, kaip moteris kažkam geria, ten nuodai yra, jau kažką nuodijo su nuodais. Gauna gyvatės kūną, gudrus toksai, o kaip yra, tai pamatyti gyvatę, tai jums kaip įspėjimas, čia atsaugotumėtas, kad jums kažkas negeltų nuodingai, gal kažkas rezga kažkokias intrigas prieš jos, gal apkalbos bus dar kažkas, jūs sustojat, moteriai šitą labai negražiai, ne man daug, ne, bet jis sėdų 3 metrai, tai kur nors sėskit, irgi dabar irgi negražu, ne, o tu vienu stojat. Gerai, čia vadinasi, nerandu, kur gyventi. O teisingas sprendimas. Tai o kas turi iš to su gyvate. O grįžtų prie klausimo apie augalinius tos gyvulinius riebalus. Tai geriau nemaišyti. Nėra prasmės. Kas dar kokių klausimų? Prašau. Nu, turės savo reikšmą, skorpionas vis tiek jis toks bus, žinot, įkerus tikslo siekiantis žmogus. Iškiai, jis gali įgelti, skaučiai. Iškiai, vis tiek kiekvienas ženklas, matot, ir gyvūnas turi savo charakterį. Ir jeigu žmogus gimsta, toks charakteris pas jį irgi bus, iškiai, tas takos kažu. Gal net nepagrindinai dominuos, kokioj, reiškiai, vietoj žmogus tame ženklė gimė prieš kylant ženklų, arba leidžiantis, bet polinkiai bus tokie. Čia mums irgi perspėjimas, arba žmogus irgi turi susigaudyti, jeigu to po tokio ženklų gimėjau, tai mane kažkiek to gyvūno savybės įtakos. Pas mane tiek tai bus tų savybių. Skorpionas irgi, jis kaip savižudis. Jeigu skorpioną ratą apdėsi ir padėksi, jis nebėgs, jis nusižudys.
jis kausmo reiškia nepakels, jis pats savo įsigėlė, įsivaizduojate. Savižudis, jis nusižudo. Saugelė, mirtina dozė. Čia nedaug žmonių kažkodėl. Labai maža, ar čia pas savaitė yra? Geriai orai gal? Visi pasilgė šilumos. Čia ne šalta, ne pačia smarkiai, galima išjungti? Kondicionierių? Ne. Nesušalsit? Tai dar keletas minučių ir galėsime padėti. Kas dar turi paklausti nors? Kas neramina jūsų? Kaip sustiprinti silpną širdį? Aš pasakosiu, visa paskaita. Visas 4 valandas šiandien nusistatėme. Tai vadinasi, širdis jau nesustos nuo to laiko. Galim 4 valandas kalbėti apie kaip sustiprinti širdį. Tai, gal galime pradėti. Tai, labas vakaras ar diena, nežinau dabar. Labai smagu atėti pasiklausyti apie širdį. Aš parašiau, kaip išgydyti savo širdį, arba galbūt kaip sustiprinti, reikšmės neturi. Ir čia gal 5 paskaitas skaičiau apie rytų išmintį. Visokiomis patarlėmis dalinausi, kas jau lankė. Tos patarlės apėmė irgi visas gyvenimo sritis. Ir šį pirmadienį aš turėjau šiek tiek papasakoti jums apie širdį. Kas pirmą kartą atėjo? Tai būsiu pažįstami, mano vardas Natara Tas. Aš kiekvieną pirmadienį čia skaitau, jeigu nesu kažkur išvykęs. Paskaitos, kurios remiasi vidinė išmintimi, o vedos verčiasi lietuvių kalba visą apimančių žinios, reiškia apima visas gyvenimo sritis, visas, tiek žmogaus, tiek visų kitų gyvų būtybių gyvenimą. Ir vedos šiaip pateikia atsakymą į visus klausimus. Nėra tokios sritis, kur negautumėm teisingą atsakymą. Nėra. Įsivaizduojat, kaip smagu. Vienoje vietoje yra žinios, kurios duoda atsakymus į visus klausimus. Kas tai būtų? Ar tai Dievas, ar tai gamta, ar tai žmogus, ar kitos gyvos būtybės, ar tai gyvenimas, ar tai mirtis, ar šeiminiai santykiai, ar džiaugsmas, ar gėlės, ar sapnas, ar drabužiai, ar plaukai, ar lūpos, ar vyras, ar lytiniai santykiai, ar namai, viskas. Studijuokit vedas ir gausit visą išmintį. O kai žmogus gauna išmintį, kas pasidaro? Jis tampa laimingu. Nes jis nebeklaidžia, reiškia. Nebeini į mišką ir ten kokių musmirių neprasinešė. Ir neapsinuodė. Tu žinai, kaip pasielgti bet kokioj situacijoj. Žinios nemokamos, žinios prieinamos kiekvienam žmogui, kuris tik nori atverti savo širdį. Tai va, kas yra ta širdis? Šiandien važiuojant pan Vilnių iš Kauno, išgirdau, radijai buvau jungęs reklamą. Kaip tik širdį sakė. Apie širdį pradėjau kalbėti, aš pasiklausau, o galvoju, kaip įdomiai, reklamuoju širdį. Ir ten sako, širdis, atiduokite širdį, ateikite, atiduokite širdį. Širdis, aš galvoju, nu kažkas su medicina surišta. Ne, pasirodo, reklamuoja futbolo rungtynės. Ateikite stadioną, sirkit už Lietuvos nacionalinę komandą, atiduokite širdį. Matot kaip? Ir kas nesupranta, nu palaikykite mus, atiduokite visą širdį. Tai matot, tą mūsų širdį kiša visur. Ką reiškia atiduoti širdį? Nu tai ten širdies faktas neišimsa, ne? Jos nereikia, reiškia atiduoti ką? Jausmus. Tai šiandien kiek aš spėsiu, nežinau, o gal ir rytai čia spėsiu, kaip man ta tema atsiskleis. Tai aš norėčiau kaip į širdį pažiūrėti 3 aspektais. Mes dažniausiai apie širdį suprantame tik vieno aspekto fizinio. Kad širdis yra organas, kuris yra mūsų krūtinėje ir atlieka kažkokią funkciją. Tačiau aš norėčiau širdį pažiūrėti 3 aspektais – fiziniu, psichiniu ir dvasiniu. Jūs net nesuvokėt turbūt, kaip turėjau, gal visi suvokėt, kas ten tu širdį darosi, kas ten gyvena, kaip ten viską sudėlioti ir ką jinai tokio daro. Mes dažniausiai galvojam, kad širdis tai kaip organas, kuris pumpuoja kraują arba, taip sakant, gyvybę, širdyje plaka, arba mes patys gyvi, kol širdis plaka, taip sakoma net. Bet net įsivaizduojam nei funkcijų, net fiziologinių,
nei ką jinai ten padaro, taip tiksliai, nei kodėl jinai sustoja, praktiškai nesigilinam. Mes jaučiam, kad ten širdis plaka, bet kas ten daugiau, smulkiau, mes nesiaiškinam. Tai sakoma, kad kasdien Žemėje, maždaug šiuo metu, kasdien miršta apie 78 milijonus žmonių. 78 milijonai žmonių kasdien išeina. Tokia yra statistika, reiškia, tokia apykaita. Ir aš pažvelgiau, reiškia, į statistiką čia yra jungtinių tautų. Pagal kokias priežastis žmonės dažniausiai miršta arba išeina iš to pasaulio. 78 sunkiai suvokiamas net skaičius, ne? Kiekvieną dieną tik išeina. Šiaip, kol mirtis mūsų nepaliečia, mes lyg tai nematom, atrodo, kad čia visi gyvi, mes sveiki. Tik tai, kai mūsų šeima arba mūsų asmeniškai paliečia mirtis, mes matom, kad kažko netekom. Tada ten ta širdis suvirpa. O taip jinai nevirpa, nes mūsų nesujaudina dažniausiai kitų žmonių skausmas, nes neturim kaip ryšio, nejaučiam šito. Ir va, tokia statistika yra 10 pagrindinių mirties priežasčių įvardina. Aš jau pradėsiu skaityti nuo 10 vietos ir daisime iki pačios pagrindinės mūsų šiandienės temos. Tai sakoma, kad 2,1% visų mirčių sudaro avarijos. Nemažai. 2,5%. Toliau antra priežastis mirčių yra 9 vietoje, reiškia, užima vėžys. Nėra pagrindinė priežastis mirties, yra vėžys. Ir, nu, tai labai, labai didelė problema, kai tiek, kai tiek žmonių miršta dėl vėžio. 9 vieta. Toliau eina maliarija. Maliarija pas mus, aišku, tai nesijaučia, pas mus tie odai nekandžiai, biškiai kandomis, ten nuvėjom, pasikasom, bet Vidurinė Azija, Afrika, ten Pietų Amerika, iškiap, kad ir siūlo mediciną, įvairiausias vakcinas, dar kažkokios apsaugos priemonės, iškiap, neveikia. Labai daug žmonių miršta dėl maliarijos. 2,2% dėl maliarijos. Toliau yra 7 vietoje. Žmonės miršta dėl tuberkuliozės. Sekretai yra tuberkuliozė. Tai irgi mirtina infekcinė liga. Jis dabar ypač aktuali pas mus, praktiškai net prevenciškai, nei sveikatos apsaugos ministerija, nei kažkokios tai įstaigos, net nebegali sukontroliuoti šitos tuberkuliozės. Anksčiau būdavo visokie dispanseriai, ten žmonės tikrindavo, kurie būdavo infekciją nešiodavo, jos kas nuo laiko skiepėdavo, ten valydavo namus, darbonus, dabar šita visas yra paleista. Tik sovietinėje sistemoje tas buvo kontroliuojama. Tai jie plinta, žinot, kaip žmogus kosti, persideda oru. Todėl, kai mes kažkur pakliūname kažkokią erdvę, kai kažkas šiaudo, ten dar kažkur, aišku, ne visur tie žmonės infekcija, kurie turi nešioja, ne visur pakliūna, bet pirmas užkratas išeina per burną, reiškia, per dulkes mes gaunam į save įkvepam. Toliau, 6 vietoje yra žarnyno ligos, 3,2% dėl ko žmonės miršta. Reiškia, tai irgi labai, labai daug žmonių miršta per žarnyną. Ir žarnyno lygos yra antra priežastis, dėl ko kūdikiai dažniausiai miršta, vaikai. Čia vaikus labiausiai liečia. Ir penkta lieta, lėtinė obstrukcinė plaučių lyga. Ją dažniausiai sukelia rūkimas arba kenksmingos darbo sąlygos. Tai reiškia, čia jau įtakoja mūsų civilizacijos pasiekmes, reiškia, visi tie ekonominiai, kaip mums atrodo, laimėjimai, tai labai paplitusi liga, ko kvėpuosi. Jūs, kaip matėt, Azija beveik visi vaikšto su respiratoriais. Čia net važiuoja į Europos šalis, ar kitur, matėt, aziečiai vaikščia jau su respiratoriais. Nesvarbu, ne grynas oras, ne grynas, jau gimsta su respiratoriais praktiškai. Jau ten nusidėję, tą kaukę ant veido nešioja, apie kaukės kaip ir negali. Tiek užterštas oras. Ir ko kvėpuoji, taip gyveni, reiškia, iš karto nu, užterši save. Tai lėtinė obstrukcinė plaučių liga serga 4,8%. Ketvirtoje vietoje yra živ arba AIDS, kai žmogaus, reiškia, imuniteto sistemos ligos. Kai žmogaus gyvybinė apsaugos funkcija nebevysto apsaugos funkcijų. Organizmas tiek nusilpsta, tai imuninė sistema, kad gali nuo bet ko mirti.
Nu, bet ko. Tai čia užima ketvirtą vietą. Iškia. Ir, tarkim, čia yra skaičiai pas mane. Daugiausiai 76% yra pietinėje Afrikos dalyje žmogus judinti. Čia kaip vadinama, pamenam, beždžionių arba afrikiečių lyga. Iš ten, sako, kilusi. Tai labai daug. Toliau, trečioje vietoje apatinių kvėpavimo takų infekcijos 6,8%. Tai čia pneumonija, plaučių abscesas, ūminis bronchitas, tai apatinių plaučių ligos. Čia daugiausia, tai čia pagrindiniai simptomai, kad šia liga gali susirgti, yra nuovargis, silpnumas, dažnesnis kvėpavimas ir aukšta temperatūra. Nuo šitos lygos žmonės dažniausiai gydosi antibiotikais. Bet turbūt žinot, kad antibiotikai praktiškai dabar šio laikinių lygų jau nebeįveikia. Atėjo trečias toks etapas gydymo sistemoje, kai antibiotikai nebeveikia. Atėna, reiškia, genetinės lygos, kur viskas labai susmulkėja ten ir žmogus neberanda priemonių kaip gydytis. Čia ir naujas iššūkis medicinai šio laikinai. Toliau antroje vietoje yra smegenų kraujagyslių lygos. 9,7% visų mirčių. Tai dažniausiai čia insultas, kai kraujas įsilieja į smegenis, reiškia. Pagrindinė priežastis tos lygos padėjęs kraujo spaudimas. O žmogui yra tokia įtampa, ten viskas sunešioja. Toks spaudimas. Tai dėl peraktyvios kraujo apytakos, aktyvios kraujo apytakos, reiškia, sutrinka visa kraujagyslių sistema, pažeidžiama nervinė sistema, atsiranda komplikacijos galvos srityje ir žmogus miršta. Ir aišku, tai gali išgelbėti labai greitą medikų reakciją, jeigu suspės ligonį padėti, dar suspės. Ir va, mes taip kildami iš apačios, tokias laikydami piramidę, arba reikėtų iš galo nuo apatinės, bet aš jau iš galo į priekį. Pirmoji vietoj visų lygų, visų mirties atvejų, iš nuo ko žmonės dažniausiai miršta, yra išeminė širdies liga. Išeminė širdies liga. Serga 12,6%. Praktiškai visos lygos pasilieka ten žemai apačioje. Tai dažniausiai būna širdies smūgis. Širdies smūgis yra tokia sauga, širdies smūgis. Tai reiškia, kad iš širdies raumenys nepatenka kraujo. Ir čia daug yra priežasčių. Mes šiandien, kaip ir sakiau, panagrinėsim širdį trimis aspektais. Tai fiziologinė, psichologinė ir dvasinė prasme, tą širdį išnarstysim, kaip mes čia spėsim per tas 4-5 valandas. Tai, o čia paukščių laiko, ne žmogus. Tai pamatysim susigaudyti. Tai čia širdies smūgiai priklauso nuo amžiaus, įpročio, mitybos, diabeto susirgimo, rūkimo ir gyvenimo būdo. Tokioje faktoriai įtakoja, kaip veikia mano širdis. Ir vakarų pasaulyje tai dažniausiai registruojami mirties atvejai, kaip tik yra išeminė širdies ligos. Ir dėl tų žemiau visų 10 priežasčių išvardintų, kaip sakiau, per kasdien pasaulyje miršta 58 milijonų žmonių. Tiek mes netenkam. Tai mūsų Lietuvoje dabar tik kokie 3 milijonai, įsivaizduojat, kokia apykaita. Tiesiog sielomis arba žmonėmis sninga lyja, vieni čia krenta, kiti išeina. Toks lietus kasdienis, čia su žmonėmis nežiūrint į kitas gyvas būtybės. Toliau, jeigu žiūrint, pradeda nagrinėti fiziologinę širdies būseną, kaip jinai atsiranda, tai širdis, sakoma, pradeda plakti pas kūdikį esant įščiuose jau kaip ir 4 savaitę. Užuomazga tokia, bet jinai jau pradeda funkcionuoti. Aš turbūt daug kartų jau kas lanko paskaitas esu sakęs, kad lytinio akto metu, kai vyras ir žmona mylisi, nauja gyvybė pirmiausiai patenka į vyro širdį. Vyro širdį, naujas kūdikis visada paskui eina į spermos perdomas moteriai. Ir kai vaikas atsiduria moters kūne, tai jis neturi nauja sielą. Siela yra esame mes, aiškiai, jis neturi lokalizuotos vietos. Tai siela pirmiausiai vaikšto visam kūne, turi laisvę tokią, paskui, kai susiformuoja širdis, jinai eina į širdį naujo to vaiko. Ir širdis yra praktiškai beveik vienintelis organas, kuris visą gyvenimą dirba.
to, kol plaka širdis, kol nefunkcionuoja, tol mes esame gyvi. Gyvės, gyvas tas mechanizmas, kurį mes vadiname aš čia, arba kitaip sakant, mūsų kūnas, nors mes ne kūnai, bet mes taip suprantame, kad čia aš esu. Ir širdis daužosi maždaug 70-80 tokių smūgių padaro per minutę, reiškia, jis susitraukia ir išsiplečia. Arba 100 000 dūžių per dieną. Nemažas skaičius. 100 000 dūžių per dieną. Įsivaizduokit, kas rankų tiek nesuspaustumėm, reiškia, kartų tiek širdis ten susitraukia. Jis pastoviai, nesustodama dirba. Vos ne amžinas variklis, ar ne? Beveik tokių mašinų nėra, kad ten išdirbtų tiek metų, kaip mūsų širdis. O kaip mes juos nesaugom, paskui mes pakalbėsim daugiau, reiškia. Per dieną širdis perpumpuoja per kraujagyslės maždaug 10 000 litrų kraujo. Reiškia, per dieną, per minutę 5 litrus. Nu, sunku suvokti, įsivaizduoti, 10 000, reiškia, litrų kraujo. Suaugusio žmogaus širdis, jeigu žiūrėti fiziologinę prasme, kaip jinai atrodo, yra 13 cm maždaug ilgio, 9 arba 7 cm storio. Sakoma, vyro širdis sveria apie 350 gramų, moters apie 300. Mūsų širdis toks yra pavyzdys, aš kaip kulokas, kaip kumštis, tokia širdelė. Va tas mechanizmas ir dieną naktį veikia. Taip, taip fiziologiškai. Masė priklauso nuo žmogaus amžiaus, išsivystymo, fizinio ir veiklos pobūdžio. Žmogaus širdis, reiškia, per metus susitraukia 1 314 000 kartų, o per visą gyvenimą, sakoma, 91 000. Reiškia, jeigu žmogus gyvena 70 metų, paskaičiuota, tai per tuos metus širdis perpumpuoja 250 000 litrų kraujo. Vandeninas iš tiesų. 250 000 litrų kraujo. Atlikdama 2,5 milijardo dūžių. O tokių skaičiai, reiškia. Žmogaus visų kraujagyslių mūsų kūne yra, kaip sakant, upės, kanalai. Visas ilgis yra virš 100 000 kilometrų. Į mus pasižiūrės, nepasakytume mane. Reiškia, orta ten, kraujagyslės, kapiliarai sudaro apie 100 000 kilometrų. Tai du kartus, sakoma, virš ekvatoriaus, reiškia, ilgį. Tokia mūsų sandara. Nu, mes unikalus. Net nesuprantama, kiek mes sudėtingi esam, atrodo, čia paprasti. Šiaip žmogaus kūne, mūsų kūne yra apie 5 litrai kraujo. O tiek mums užtenka, kad mes gyvuotume, būtumėm gyvi. Jeigu ten, žinote, netenkam kažkiek kraujo, viskas, žmogus nebegali atsigauti, reiškia, negauna ląstelės medžiagų, žmogus miršta. Ir žmogaus širdis, va, kaip ir variklis šito kūno, yra nu, pagrindas, kad žmogus gyventų. Todėl savo širdžiai mes turėtume skirti ypatingą meilę ir rūpestį. Nes nuo jos priklauso, kaip mes iš vis va, jausimės, kaip gyvensime, kiek mes būsime laimingi. Todėl šiaip žmogus turėtų stengtis nevartoti cheminių vaistų. Nors dabar pagrindinė gydymo priemonė yra tas chemija. Kodėl cheminė? Todėl, kad organizmas negali įsisavinti šiaip chemijos. Negali neįskaldo, iškėta, kasa, inkst, šitie kepenys, dar kažkas nedirba, neišvalo inkstai. Ir tie cheminės dalytės, reiškia, sėdant arterijos sienelių šalia širdies ir dažniausiai apsunkina širdies darbą. Šitot žmonės, kaip ir vartuoja ir medicina šilaikinė, ant šitų vartojimo lapelių dažniausiai rašo šaltinius požymius. Tai čia tik parašo, o kiek mes dar nežinom, kiek jau ištirta, kiek bandymo tada žiūrėta su pelėms, kokiais triušiais ten, šunimis ar beižionimis. Paskui galiausiai praeina paskutinė bandymo stadija žmonės, kaip žinome. Tai va, cheminiai vaistai irgi širdžiai nėra gerai. Turbūt visi žino, kad kaip pradeda vartoti antibiotikus, dar ką nors reiškia, yra negerai. Toliau gydytojai nurodo, čia šiuolaikinė medicina, nurodo, kas įtakoja širdies darbą ir kas yra nepalanku, kad mes būtumėm visą gyvenimą sveiki ir nesirgtumėm širdies ligomis. Tai sakoma, kad labiausiai mūsų širdį veikia
arba ją sardina rūkimas. Išvardinsiu tos faktorius, kurie nu, mums atneša daugybę blogio. Rūkimas. Ir šitas žalingas įprotis labiausiai paplitęs pasaulyje. Man teko skaityti, kad statistiškai per metus miršta 8 milijonai žmonių dėl rūkimo. 8 milijonai vien dėl rūkimo. Sunku suvokti iš. Ir matot, šitame kalne amžyje žmonės tiek išprotėja, kad valstybė oficialiai ir šiaip, nu visi pripažįsta, kad tai blogai, bet skatina. Legaliai gali nusipirkti cigarečių, galėsi vartuoti, nors supranti, kad tau čia mirtis. Lieta, sunki mirtis, bet tu vis tiek rūkai save laikini. Net ant visų cigarečių pakelius vesi užrašta, sveikatos apsaugos ministerijos, spėja rūkimas, kenkia jūsų sveikatai. Bet mes nekreipim dėmesio. Matydami galvom, nu, čia nieko baisos. O iš tikrųjų tai yra lėta mirtis. Ir 25% širdies kraujagyslių ligų yra surišta su rūkimu. Ir tokie žmonės susirga išemine širdies liga, kraujagyslių užsikišimu arba krūtinės angina. Dažniausiai gali matyti kostą. Ir plaučiai, ir viskas, reiškia, ten pasi yra pasibaigę. Antra, tokia liga, kuri kenkia mūsų širdžiai, yra nutukimas. Pirma rūkimas, antra nutukimas. Pasirodo, čia lyg tai savai tai nenaikini, nieko nedarai, pasirodo, kitaip naikini, valgai. Nutukimas, tai reiškia, kad žmogus mažiau aktyvus, širdis apkrauta, jinai apsidengia kaip ir riebalais, reiškia, nebedirba, jinai tingi. Tingi, nu, taip gali pasakyti, kad lengviau suprastume. Ir organizmui tenka didesnis krūvis. Visą masę nešiuoti, šiaip ir širdžiai dirbti, šitą kroją pumpuoti. Ir kas atsitinka, kai žmogus nutunka, labai daug tokių faktorių, kurie įtakoja ne tik pačią širdies lygą, ją apsunkina, bet ir kitas žmogaus, reiškia, kūno dalis, kurios atsakingos už mūsų viso organizmo funkcionavimą. Tai įsiplečia kojų venos dėl nutikimo svoris, reiškia, masė visą turi nešiuoti. Apsunkinama širdies krūvis. Reiškia ir bus aukštas kraujospūdis, reiškia spaudimas, kai spaudimas, žinot, žmogus negali nieko daryti, galva sukasi, skauda, įtampa, tu nežinai, kas tau yra, tu nieko negali daryti, sako aukštas kraujospūdimas, tu tiesiog sprogt gali. Toliau trečia lyga, kas arba priemonė, kuri žmonės priveda prie širdies sutrikimo, yra cholesterolis. Tai žinom, tai šiaip cholesterolis yra nepakeičiamas mūsų kaip ir dalis organizmo funkcijos, kuris reikalingas ten, reiškia, kai kuriam funkcijom atlikti, bet kai jis per didelis, reiškia, mes irgi kraujo atsiranda, reiškia, sutrikimai, apkraunama širdis, reiškia, mes susirgame iš širdies liga. Toliau ketvirtas faktorius, kuris apsunkina širdies darbą ir įtakoja išeminę širdies lygą, yra stresas. Stresas praktiškai irgi davo pagrindinis veiksnys, kad mes neramus, mums negerai, nerandam savo vietos. Tai mes nesuprantame, ar iš išorės mums blogai, ar viduje kažkas spaudžia stresas. Taip, ką be paklausti kokio žmogaus, jis pasakys, kad aš stresuoju, aš bijau, aš neramus, reiškia. Arba žmogus nusivilia kažkuo tai, arba jam iš vis neramu. Ir kai vyksta stresas, žmogus negali įveikti savo streso, jis greipiasi šalutinių kitų priemonių įveikti stresą. Ką žmogus daro, kad įveikti stresą? Vartoja alkoholį, rūko, leidžia narkotikus, arba eina, sakykime, kažkur ten, kur būna ekstremas kažkoks, kažkur šokinėja, kažkur dar kažką daro, kad nu, stresai reiktų stresu. Taip jis bando pabėgti. Ir dar labiau sunkina irgi širdies darbą. Automatiškai, reiškia, širdis turi ten dažniau virpėti, dirbti dar kur nors įtampą gaunasi. Ir vėl ateina ligos. Ir esant stresui, medikai sako, kad išsiskiria kas? Adrenalinas. Adrenalinas vėl alina širdį. Išgaunasi užburtas ratas. Tu bijai ir dar baimės, bijai ir dar baimės. Taip save naikini. Toliau, penktas faktorius, fizinis aktyvumas, jis kaip taisyklė būna mažas, tai
Medikai sako, jeigu žmonės laisvalaikį praleidžia taip sportuodami, bet aišku, nealindami organizmą, jie išgyvena daugiau, jie priverčia širdį, kaip sakant, treniruotą širdis tampa ir žmogaus neištiksta iš širdies lyga, mažesnis, reiškia, bus poveikis. Toliau šeštas faktorius yra mityba. Mityba tai vartojimo maisto bus kokybė ir kiekybė, priklausomai ką mes vartojam ir kokį kiekį suvartojam. Nu, aišku, yra dainai seniausios žinios, mokslas apie gyvenimą verčiasi, ten traktatus rašo, jūs turbūt visi skaitėt, studijavot, kad nu, dvi rieškučios. Tada matot, mūsų tas maistas koks tai. Tas maistas niekam tikęs, ten nėra pilnaverčių mikroelementų, kitų maistingų medžiagų ir tu, kad ir valgai, nepasisotinė turbūt jaučiat. Nes turbūt 10 tokių rieškučių, kurie daugiau suvalgo. Ir tai už valgus vėl nori. Ir vėl valgai. Tai žmonės iš vis nuo šalito nesitraukia. Arba iš kavinės neišeina. Pastoviai valgo. Tai irgi apsunkina. Ir plus nuo maisto kiekio ir nuo jo kokybės priklauso, kaip ta mūsų širdis veiks dirbs. Ir va visi šitie išvardinti šeši faktoriai įtakoja, kaip mūsų širdis dirbs. Kiek jinai ten bus sveika ir kiek mes jausimės gerai, ar mums gera bus, ar mums bus sunku. Toliau, tai čia tokia gal būtų fiziologinė pusė, šiek tiek apie širdį, kad mes įsivaizduotumėm, ką jinai daro, kokia jos funkcija. Tai va, širdis šito kūno yra variklis, jeigu fiziologinė pasime žiūrėti. Nėra širdies, reiškia, jisai negali paduoti kūro visam organizmas, tai reiškia, visas tas kūnas nevažiuos tą mašiną. Yra širdis, viskas gerai. Ir, aišku, šiuolaikinė medicina jau įsisavino tokias operacijas kaip širdies persodinimą. Nors šitie širdies persodinimai buvo vykdomi senovėj, yra faktiniai įrodymai Egipto piramidėse rastos, reiškia, freskos, papirusai, vedos dar daugiau aprašo, viskas anksčiau, reiškia, nebuvo problema persodinti širdį ar pakeisti. Buvo visai kitais metodais, reiškia, vykdoma ta širdis pakeičiama. Dabar žmonės irgi bando keisti širdį ir, aišku, tai ne kiekvienam prieinama, ne kiekvienas randa tą donorą. Tai kad prieš tai, kad ne visi gali, neturės galimybės, aišku, jūs pakeisti, tiek nėra, kad atsirastų pacientų, kurie sutiktų arba laiku man atiduotų kažkas tai širdį. Štai mes savo širdį turim saugoti, kad jinai nesusidėvėtų nelaiku. Jeigu žmogus žino, kaip teisingai gyventi, jeigu turi gyvenimo tikslą, tai visas organizmas ir to pačiu širdis savaime tyla, bet pagal amžių, kaip sakant, viskas savo laiku. Ir jeigu žmogus žino, kaip susitvarkyti su savo stresu, su savo nerimu, jis gali išgyventi ramiai visą ten 120, 110, bet jau 100 metų. Bet jeigu aš nežinau, kaip gyventi, nemoku susitvarkyti su stresu, tai ta širdis, kaip sakant, susidėvi daug greičiau. O jeigu aš dar ją alinu kitomis priemonėmis, tai jinai, sakykime, neištarnaus man visą amžių. Tai man teko skaityti, gal nesenai ir jūs skaityt, gal prieš 3 savaitės rašė, kaip vienas Amerikos turtuolių Rothschildas pasikeitė 7 kartą širdį. 7 kartą jam implantavo kitą širdį, aš nuo to niekad nežinojau, nesidomėjau, bet perskaičiau 7 kartą pakeitė. Jam jau prieš 20 metų, aš gal už 100 turi. 7 kartą implantuotą širdį, jis pasirodo, jis vėl, sako, į savo rančą grįž, 2 savaitės paugulės ir vėl, reiškia, bus fiziškai aktyvus. Ir jis galvoja 200 metų išgyventi. 200 metų. Bet jau 7 širdis pakeista. Bet internetą paskaityti, reiškia. Tai, ką tai sako, reiškia, turtuoliai šių dienų, reiškia, bet kokiomis priemonėmis galvoja, kaip lygo išgyventi. Va, tą variklį keičia į mašiną, pats kūnas važiuoja, reiškia. Toliau, pasirodo, tai įmanoma. Yra pasaulyje ir Lietuvoje, turbūt girdėjo, yra persodinamos dirbtinės širdis, dabar kuriamos, reiškia, kur atlieka tą pačią funkciją, to mechanizmą, bet dirbtinė širdis ir bus dirbtinė širdis. Toj širdį turi būti dar šeimininkas. Tai
čia yra tokie faktoriai, kurie fiziologiniai. Dabar mūsų širdies darbas ir mūsų laimė priklauso, kokia yra psichologinė mūsų būsena. Tai va, visus emocijos šiaip yra sudėtos mūsų širdyje, visi jausmai. Ir blogiausi, ir sudėtingiausi, ir lengviausi, viskas kyla iš širdies. Viskas iš širdies. Todėl, jeigu norim turėti gerą nuotaiką, tai reikia žinoti, kaip jaustis, kaip reaguoti į aplinką, kaip priimti gyvenimo iššūkius. Ir taip pat reikia žinoti, kaip įveikti ateinančius į gyvenimą visus išbandymus. Mes galvom, kad galbūt kažkur šalia mūsų arba žinom savo pažįstamus, kurie mums atrodo, kad jie laimingesni, kad jie geriau gyvena, kad jie daugiau turi, dar kažkas. Bet tai dažniausiai būna klaida. Šiandien aš turėjau labai daug pacientų, gal 15. Tai viena moteris buvo atėjusi, kuri dar prieš metus čia buvo atėjusi konsultuotis, kaip jai būtų laiminga. Jai reikėjo tik ištikėti, kaip jis sakė. Tik ištikėti. Jau viską gyvenime turėjo kitas, jinai ten sveikatos problemas, bet jinai įveikė. Viskas gerai. Ir va, praėjo metai, jinai šiandien vėl atėjo konsultaciją. Jis sakau, tai viskas išsipildė. Viskas išsipildė, jūs jau viską turit. Aš nelaiminga. Bet sakau, vyra norėjo, vyras į savaime ten kaip ir laiškų, jis atėjo ir yra, bet aš vis tiek nelaiminga. Kokia priežastis, kad nelaimės, pabandykime išnagrinėti, kur jums blogai? Namuose, sakykime, ar darbe, nes dvi vietos mes būnam dažniausiai, namai darbas, jeigu turim. Jeigu darbo nėra, tai namai yra ir lauko išėjimu, ten kaimyną, dar kažkur, ta sfera. Kur jums blogai? Oi, man visur blogai. Kodėl blogai? Labai paprasta, va čia ir prasideda, sako, širdis spaudžia, nes visi draugai geriau gyvena negu mes. Įsivaizduojam, visi draugai, sako, gyvena negu mes. Visi draugai kviečia mus važiuoti kelionės, mes negalim važiuoti. Draugai kviečia į restoraną, mes negalim eiti. Šitai, ir man atrodo, sako, kad mano vyras nevykęs. Kodėl nevykęs, sako, tai jis sakė, ana, kad kvykęs. Nu taip, pas jį nepakeičiamos savybės, jis toks geras. Bet aš galvoju, jis tiek nevykęs. Kodėl nevykęs? Mažai uždirba, valstybinis darbas, nu ten, reiškia viskas. Jis nerodo iniciatyvos, neparo kažkur, kad tai va taip siektų, darytų, būtų pinigų. Kaip jinai kaip sukirka, žinom, kalbate siekui, ten daužam, kad būtų pinigų. Sakau, jūs pamatytumėt, kokios problemos pas tos, kurie turi pinigų. Jūs suvokit, sakau, būtų pas yra pinigų, jūs nežiūrėtų. Netokie jūs jau gražiai. Jūs suvokit, jūs iškart pamatytų, jūs lygintų, vyras lygintų. Sakyti, netokie jau gražiai mano žmona, jau gyvenu ten kažkiek metų, nes aplinkui pasirodys gražesnės. Sakau, tai klausimas, kuris praeistų vakar, gal jis būtų pas suprastitutė, gal su mergina būtų, gal su draugais būtų, kitų ketų, skraidytų dar kur nors. Dabar jis nors praeina, tai praeina, visada su manim. Tai vertinkit tą. Nu, dar ten mano tėvai turtingi, ten dar kažkas jo neturtingi. Nu tai kas, nes su tėvais gyvenat. Ar tėvai priima? Priima, bet aš nepriimu. Priimkit tą vyrą, nu tai atsipalaiduokit, reiškia, jam gal neduota. Priklauso kokia prigimtis, ar vyras šūdo darbininko, reiškia, sąmonė prigimtis, ar jis vaišė prikėjus, ar jis ten šatrės, sakym, valdininkas kažkoks, ar jis ten brakonas žinias gali daryti, jam gal net nelemti, jau kai tokia jis reikėjo žiūrėti iš kokios sluoksnio visuomenės. Jeigu ne iš tokios sluoksnio susitokė, nesusipratimai bus. Senoviai žmonės nesimaišydavo. Jei buvo darbininkas, jis tik vestavo darbininkę, moterį. Nes tik taip gali susikalbėti, nes poreikiai bus skirtingi. Pasaulio supratimas, mentalitetas, viskas. Jeigu aš verslininkas, reiškia, vesiu darbininkę, tai man su jėgėda bus kažkur nueiti. Ir nemokės nei pasipuošti, nei save atstovėti, nei darbą, nors jinai net nesupras, kam tu reikia. O jeigu aš būsiu darbininkas, o žmona kšatrės, tai jinai mane pati užmuš. Reiškia, bus kita stipri, reikli, dar kur nors, reiškia, mane daužys. Jis galvos, tu nevykėlis. Va taip. O aš būsiu brakmanas, tai nesusišnekėsiu, aš norėsiu ramybės, kažkam dėstyt, o ten žmona, jeigu kokia versininka bus vaišinti, sakys, reikia pinigų, man galusiu, atsiknysiu savo pinigais, man taip gerai, mes nesusikalbėsim. Tai va, tų faktorių mes neįvertinam ir paskui, kai reikia gyventi, prasidėjo problemos. Dar tik metai praėjo, o jie jau skauda širdį.
Bet valandą pasikalbėjus, maždaug, reiškia, man šioje įtikinti, nuraminti, kad jinai verda be ką turi, kad ten širdy, nu, tie draugai dings. Draugai tik reiškia kažkokia nauda. Draugus turi apjungti visai kitokios vertybės. Ne restoranas, ne gražus rūbai, ne dar kažkas, reiškia, visai kitokios vertybės dvasinės. Kol yra materialios vertybės mus jungia su draugais, tai čia netikra bus. Mus išduos bet kada, arba mes patys išduosim. Šit visą materialų pasaulį dažniausiai jungia, kas? Nauda. Visi apsijungia pagal naudą. Kiek man yra naudos su to žmogum bendrauti? Tai jeigu mes neprisijungiam aukštesniam lygmenį, tai visą draugystė bus nepatvari. Bet kad ją gali nutrūkti? Reikia žinoti, kaip mes sutinkam draugus, arba kažkas sako, tu mano draugas, arba sako, tu ne draugas, nes negeri su man alkoholiu. Arba tu ne draugas, nei pas mergas kaip aš. Taip žmonės kalba gerai. Tai čia toks ir draugas. Jis nori man blogio. Tik tai va mane kažkur nuveda. Tai reikia tą žiūrėti. Tai va viskas, kad mūsų tą iki į maksimą geriau įgyti. Daugiau prekių. Sapu iki. Aš jau supras, kad ir išėjau. Tai va, toks atsisveikinimas. Tai, kas liečia, kad psichologiškai mes įveiktumėm ir širdis mūsų funkcionuotų. Į ten nebūtų nerimo, ar vedo, pačios vedos patarė ko vengti. Kad va širdyje, ten jau funkcionuoja, maistą teisingai mes matydamės, aš jau nekalbu, šiandien galvoju bus laiko, pakalbėsim. Bet pirmiausiai širdyje neturėtų būti nerimo. Nerimo. Nerimas. Tai pirmas tas kriterijus, kad ten man širdyje būtų ramu. Jeigu pasižiūrėti, mes visą gyvenimą dažniausiai būnam neramus. Neramus kartais nuo gimimo. Nerimą mes kartais pasigaunam dar prieš gimdami. Nerimą. Jau žmonės ateina kaip pagal karmą, kas jau man priklauso, reiškia, aš ateisiu čia nerime. Tai man jau širdis, dar širdies net nėra. Dar aš esu tame astrale, sakym, aš turiu proto intelektą ir netikrą ego, ir aš matau, kur man reikės kartais įsikūnyti, tai man jau labai baugu. Bet aš dar suprantu, kai kūdikis arba siela, kai atsiduria kūdikio embrione, kūdikio kūne ir atsiduria mamos iščiuose, jinai kaip taisyklė miega beveik 5 mėnesius vaikas pas mamą. 6-7 mėnesį prabunda, kūdikis ir pradeda įsijudėti pas mamais. Jam pradeda jis matyti sapnus, pradeda sapnuoti, pradeda paskui spardytis, jam mažėja vietos, paskui pasidaro ankštą, ne, duoda jau su kojytėm, šoka, dar ką nors iškia. Jis pradeda išsiprotėjau sapnus, prisimena praeitus gyvenimus, jam vis tiek pasidaro baisu čia gimti. Baisu gimti čia. Ir jeigu, tarkim, tėvai būna nepasiruošę, mama gimdyti, arba vyras, arba vienas ar kitas nenori, tai kūdikis patiria ypatingą baimę. Jis jau psichologiškai supranta, kad jis čia nemylės, net priešai šalia yra. Vyras, sakim, sako, laikys abortą, žmona irgi galvoja, gal nereikia, arba ten būna neištikėjusi moteris, tėvai sako, irgi nutraukų neštumą, dar kažkas skatina. Ir ten jau tam kūdikiu, kuris širdis jau yra jau įsivyščiusi, įsivaizduokit, kokia ten baimė, jis plako apie jo, jį nužudys kitą žodžią tikrąją prasme. Ir va, kūdikis, kai gimsta, jisai pirmus metus randasi visiškai baimiai. Absoliučiai, jis nevaldo savo gyvenimą šito kūno. Tu negali net rankos pakelti, tu negali pajudėti, tu negali nieko. Tu gali tik verkti ir šaukti. Ir šaukia vaikai. Supranti, kad jam kažko reikia. Jis nieko. Čia jį pilį ten išleidžia. Viską po savim daro, žiūrėk, kaip nešvaru lygtai, nefunkcionuoja. Čia duodi pienelį, ten kaką padaro. Organizmas tiek viską iššypa, kad ten išmeta viskas, kas nereikalinga. Ko ne organizmas negali įsisavinti. Ir va, kūdikis jaučia baimę. Ir jeigu tėvai nesirūpina tais pirmais gyvenimo metais, mama ypatingai, nemaitina ilgai, ten, kaip dabar vakarų pasaulyje paplitusi nuomonė, kad vaikas turi kambarį iššaukti, kiek nori iššaukti, kad norimtų, nelankui, tai pas vaiką atsiranda šaltumas. Kūdikis, žmogus užaug šaltas, jis būtų savininkas, ten kažkieno tai prašymams užuojo, tu dar kažkur nereaguos tas žmogus užaugęs. Ir taip mes auginam visuomenį, reiškia, abejingus žmonės. Ir va, nuo to ir prasideda tas darbas, to širdies, kaip ten bus to nerimo. Ir nerimas,
Nerimas toliau reiškia, vystosi nerimas dažniausiai perina į baimę. Iš nerimo gimsta baimė. Baimė jinai dar turi daugiau savo variantų, dar daugiau baisumo, jau kaip jai pasidaro šis baisu. Pati didžiausia problema, kodėl paskui, reiškia, mūsų širdžiai bus blogai, kad tėvai nesulaukia, kol vaikas kažkiek paauks, išdrasės, pripras, nedudami meilis, atskiria save, vaiką nuo savęs. Mamos dažniausiai nenori, reiškia, maitinti kūdikį, guldo atskirai į lovytę, maitina kažkokiais mišiniais. Paskui galiausiai tėvai norėdami pasitenkinti, ką daro, vaikus išveža į kitą kambarį, ten pusę metų, 8 mėnesių, metų, atskiria nuo savęs. Vaikas iš vis atsiduria nepažįstamo pasaulyje, kažkur kažkokiam kambarį, ir jis yra apimtas visiškos baimės, nežino, reiškia, kas ten įvyks, kas ateis, ja, viskas gazina, šviesus gazina, už lango, sakykim, tam kokių šešėlių iš šaka judo, ten šviesa, garsas, krepždėjimas, dar kurmas. Reikia žinot, kad vaiką labiausiai puola dvasios. Vaikas yra visiškai neapsaugotas, todėl nedosaugo, kad vaikas iki 5 metų turi būti labai ypatingai globojamas. Nes per 5 metus susidėlioja visas iš esmės žmogaus, visas žmogaus ateitis gyvenimas, kiek tas žmogus galės realizuotis, ar jis bus baugus gyvenime, ar jis galės atsiskleisti, pražysti, ar jis visą laiką bus susispaudęs, turės ten daugybę kančių. Tai va, kas dar turėsite vaikų arba turite vaikų, tai reikia atkreipti dėmesį ypatingai. Reiškia, per 5 metus aš turiu taip pagrauti meilės, kad jam meilės užtektų visam gyvenimui jam ir jis galėtų kitiem duoti tos meilės dovanoti. O meilė kyla iš širdies. Bet jeigu tu baimė. Šiandien mama viena čia buvo irgi pagimdė antrą kūdikį, vieną berniuką atsivedė. Sako, isteriškai krenta ant žemės, šaukia cypia, nežinom ką daryti, valiojasi, dar kažkur, reiškia, padėkinti. Ne kažkam padėjo, tavo draugė prirodė, dabar dar kažkas, išgydykit viskas. Negali toliau gyventi, tiek blogai. Sako, viską tą vaiką. Čia berniukai leido, jis su dviratuku, reiškia, sveikinasi drąsus. Vaikas į kišenę, įsikišo, taip čia. Viskas pasisveikinom, reiškia, viskas ramiai, dariau saldumynų, šneka, viskas drąsus. Reiškia, kas atsitinka? Berniukus įtakoja tėvai, tėvas. Jeigu tėvas nenorėjo, arba tėvas įsigando, kai kūdikis atsiranda, ateina į pasaulį, arba dar nelaukia tuo metu, sako, dar žmona netikėtai pastojo, vyras nenori, reiškia, tas vaikas jaučia, daugiau nemyli, neužsimas ryšys psichologinis ir dvasinis su tėvu. Ir tas vaiką maitina berniuką tėvas, tėvas padrasina, vaikas ima pavyzdį iš tėvo, koks tėvas, užsisklendęs, drąsus. Ir tėvas nepalaiko to kūdikį, jis jaučiasi neapsaugotas, jam labai blogai. Ir paskui jis bijo, jis trinkuojasi, jis taip išreiškia savo, kaip baimės, kaprizus, jis taip nieko negali įsiprašyti, jo nepatenkina, ko jis nori. Ir taip vaikai paskui turi problemą. Arba vaikai dažnai isterikuoja, arba ginasi, arba prašo, kai tėvai tarpusavį nesutarė. Kol tėvai nesutarė, su vaikais irgi nieko gero nebus. Jie taip keršys mums, nemylės, nes jie nežino, ką pasirinkti, kuris tėvas geras, arba atvelis geras, arba mamytė gera, vaikai nesusigaudo. Tai mūsų į tai reiktų atkreipti ypatingą dėmesį, kas surišta su mūsų tai santykis. Ir aišku, baimių yra milijardai variantų. Bet kai mes įsileidžiam, kai mes nežinom absoliučios tiesos, kaip reikia teisingai gyventi, į savo širdį mes širdis tampa kaip skylėta. Ne fiziologinė prasme, o psichologinė. Ten eina visokios emocijos. Ir visos emocijos sukosi kur? Širdyje. Širdyje mes ten buvome, jaučiam, jeigu kažkokia įtampa, nerime, širdį spaudžia, tiesiog skauda ten. Tiesiog dūstam, tiesiog paeit negali. Kadangi ten mes nesusigaudom, kaip pasielgti, prisimam per daug emocijų. Reaguojam į kažkokius įvykius, blaiviai nematom, kaip iš tikrųjų yra. Sureaguojam, mus viskas gazina, viskas sukelia nerimą. Ir trečia, tai žmogus turi vengti nerimo, kas perina į baimę, liūdesio. Liūdesys emocinė būsena, kuri kaip sutrikdo širdies darbą. Daugybė žmonių ateina, sako, aš depresijoj. Tai reiškia, jis jau sako, aš noriu nusižudyti. Tai sako, reiškia, aš nenoriu gyventi, aš noriu mirti. Žmogus paleidžia su savęs susinaikinimo mechanizmą. Kai žmogus pasako depresiją, reiškia viskas. Jis viskas, nebenori gyventi, jis jungia mirtis. Jei kažkas jums pasako, kad man depresija, reikia pasipagalį duoti kailį. Per kuprą, per užpakalį. Eiti, vaikti lauką, šitai
pagaliukus rinkti akmenis kokius nors, daržus ravėti, laiptinę plauti, langus valyti. Žmogus nieko nenori, viskas. Jis tiek nesavą mylį, tokia savimylė, jis jaučiasi, kad, nu, kaip niekam nereikalingas, visiškai vienas, va taip, depresija, reiškia, ne su vienu žmogumi nėra kontakto, jis atsijungia jau. Tai reiškia, aš nieko nemyliu, manęs niekas nemyli, aš tik save myliu, tik save, vakar reiškia depresija. Tai tam žmogui reikia bandyti atverti, reikia pasakyti, aš tai myliu, tu man reikalingas, kad jis pajaustų, kad kažkas jį myli, jis visiškai vienas. Absoliučiai niekam nereikia. Reiškia, jo nesupranta, jo pasaulio niekas nežino. Visiškai. Tai va, reiškia, vienas žingsnis tik liko nusižudyti. Jis nori mirti. Paskui, aišku, praeina ta depresija dažnai, jeigu žmogus nepradeda vartoti alkoholio, dar kur nors narkotikų, ne, visiškai nedegraduoja. Žmogus užmiršo, kad jis įjungia susinaikinimo mechanizmą. O nuo susinaikinimo mechanizmas jau veikia. Ir pradės lysti lygus už 5-10 metų. Vėžys dažniausiai. Dar kažkas. Skyliukė, dukrinį liauką sutrinka. Dar vienas gali būti su žodynų problema, tiesioji žarna. Tai va, ir prasideda problemas. Tada jau sustabdyti per vėlų. Jau būna pasiekmes kažkokius. Jau kažkas įsivysto kažkokia. Tai svetimkūniai mano organizme. Jeigu iš ilgai nešiau tą emociją, viskas ten manyje viską trikdo. Nebegali normaliai funkcionuoti organai. Tai liūdesys. Tai neįsileiskim į savyje liūdėsi. Liūdėsis vadinamas kalė, blogis. Jis mus naikina. Tokius emocijus mes neturėtume įsileisti. Turėtume džiaugtis. Džiaugtis bendrai, kad esame. Čia nėra kur įdėti. Ketvirta emocija, kuri apsunkina širdies darbą, nepatikėsit. Kas gali būti, kaip galvojat? Seksualinis susijaudinimas. Už tai ir sakoma, kad vyresniems žmonėms seksas draudžiamas. Vis gali nuplyšti širdis. Ypač jeigu vyras senas, moteris jauna. Viskas ten. Širdis tu. O jinai jau kaip tebe gali taip greitai funkcionuoti. Ten turi būti ramiai. Tuk. O ten bum. Ir sustoja. Ir nusibaigia žmogus. Gal prieš mėnesį rašė, Europoje buvo, ne, Amerikoje buvo kažkokios varžybos. Senukų. Seksualinės varžybos. 100 senukų su jo. 7 nusimerė per tas rungtynės. 7 paliko kūną per vieną vakarą. Važybos, ten jie organizuoja, amerikiečiai, žinot, jie nemoka organizuoti. Pinigų yra, o ko daugiau daryti. Suorganizavo senukų, reiškia, seksualinės ten varžybos. 7 tą patį vakarą nusibaigė. Va kaip. Sustoji širdis, vadinasi. Neištempė jisai. Trasą norėjo pravažiuoti, čia kaip lentynės. Ir tuf, viskas. Išėjo širkėlis. Tai vis seksualinis susijaudimas ir kai kam baigėsi mirtėmis, reiškia labai didžiulį įtampą, jausmai tokie. Tai reikia žinoti jo. Kaip ir ką kada daryti. Visi šie išvardinti jausmai, čia jausmai, ten jie širdyje vyksta viskas. Keičia kraujo sudėtį. Ir tai labai silpna širdies darbą. Nepagerina širdies darbą, įtampos gaunasi, reiškia. Va, teigiamo nieko nėra. Toliau, ką mums reikėtų šiuo atveju daryti, kas liečia tą psichologinį momentą, kad mūsų širdelė normaliai funkcionuotų, kad mes nestresuotumėm, nebijotumėm, tai pirmą, ką reikia išmokti įsivaizduoti, vėl sunku patikėti. At nuo ko prasideda geras širdies darbas, sveikas, kalbėti tiesą. Įsivaizduojat ko? Nuo ko prasideda kalbėti tiesą. Reiškia išmokti pasakyti tiesą, nemeluoti. Atrodo, kas čia? Iškia, gausiu. Bet ten pasirodo, vyksta procesai tokie, aš jau bijau, aš įsitempiu, ne, aš laukiu, kas bus. Vis tiek, aš ir tą pasakau melą ir iš karto aš galvoju, pasiekmes bus blogos, gal negerai. Galvoju, kad vis tiek bus negerai, ką pasakiau, apgavau, dar kur nors. Reakcija, apnuodiju savo širdį. Melas tai reiškia, nu, duos išgiriu. Kiekvieną kartą, kai meluoju, išgiriu, nu, įsivaizduoju. Ar gali širdis, ar organizmas funkcionuoti ilgai, jeigu geriau nuodus? Ne. Aš taip save pats varau į kapus. Reiškia, melaginga kalba sustiprina širdies plakimą iš karto ir provokuoja ką? Baimę. O gal sužinos, o gal išlys, ar jau pasiekmių. Įsivaizduojat kaip? Ir viskas jau ten neramu, jau širdis spurda. Ir jeigu kažkas kažkur pasakė, žmogui, jau uždavė, jau sužinos, jau dar kur nors, ojai. Ir ten širdžiai mano pasidaro neramu. Štai atvedo sako, kad
reikia kalbėti tiesą. Tiesa. Tiesa iš visų žmogų padaro teisingą. Viena savybė, viena geriausia yra tiesa, iš visų žmogus teisingas. Bet kur dabar esi tą teisingą? Ne? Labai sudėtinga. Dvasiniai mokytojai visi išvystė tą savybę, teisingumą. Toliau sakoma, žmogus turėtų vengti amoralių poelgių. Amoralių poelgių, kurie irgi iššaukia kaltės jausmą. Jeigu aš netai pasielgiu, amoralus esu, išduodu ten žmoną, žmoną vyrą, dar kažką išduodu, netai pasielgiu, kažką apgavau, kažkur neteisingai paliūdėjau, arba nepadariau, ką turėjau padaryti, atsiranda kaltės jausmas. Nu, aš tikrai nebejoju, kad daugelis žmonių, kurie išveža savo tėvus į ligoninę, į senatvę, į senatvės namus, į ten praleidžia, jiems paskui pasidaro baisu. Visos patarlės taip sako. Senatvė tau nėra, nu, pats jausi, kad tave išveš. Pakai. Parašė man dabar viena moteris, kokie 30, pavyzdžiui, vakarė, kokie 30 klausimų. Gali sėdėti 5 valandas atsakyti. Kiekvieną dieną tikrai va. Facebookas, elektroninis paštas, dar per paskaitas ir teko sakyti, kokie 30 klausimų, ten gali visą naktį duotis. Duoda to kompiuteriu. Ir ten labai svarbus. Nu, nepasakysi, kad ten kvaili klausimai, ne? Žmogus tik gyvybiškai svarbus. Ir tokiai neturi tiesioginio kontakto, tu turi taip įdėti tokią prasmę, kad jis suprastų. Žinau, kaip pasielgti, nes žmogus tikrai akligatvį atsidūrė. Rašo viena šeima, prieš dieną turbūt, iš vieno rajono. Sako, mes šeima prižiūrime vyro tėvus. Vyro tėvai jau sunkiai, visai durinė, nu taip supras, kad visai nieko nebegali pasirūpinti, visiškai serga, nervuoti. Aš netekau darbo, prižiūrėjau juos. Dabar ir vyras neteko darbo, mes abu prižiūrėjome juos ir labai nusiplaukėm. Visiškai, tiek nusiplaukėm, tapom nervuoti, viskas, depresija patė, nebenorim jų prižiūrėti, nu taip jau blogai. Ir dabar pasitaiko, sako, tokia galimybė, mums siūlo atiduoti juos į slaugos namus 4 mėnesiams. O mes norėtume nuvažiuoti prie jūros. Prie jūros pabūtumėm, išsigautumėm, gal ten tiems tėvams gerai būtų. Bet prie jūros mes tikime, kad va, pabūsim, ten viskas pasikeis. Ne, šofa, jūs išvešit, jūs irgi išveš. Taip mes tik laikinai galvom, kad čia pasikeis kažkas, iškiai 4 mėnesiams išvešit, tėvai pabūs. Jau baigėsi, jau amžius, bet kurią akimirką gali palikti. Tai sakau, jeigu jums negerai, reiškia, jūs vis tiek norit miegoti, nemiegat kartu, pažiūrim, mėgimėt į savo kambarį, jūs kartu, galit nurimti. Tai kaip tėvams, kurie visą gyvenimą čia gyveno, jis turi dabar tave išveža kažkur į savo buktą. Baisu, kai mus dabar kažkas įsodintų, nu aš savo, būk čia, atvažiuosiu po 4 mėnesių. Va, kokia kančia, tai ten iš kart gali numirti. Suprantat, kaip? Mes vieni kitiems suteikėm skausmą. O tėvai ką daro? Vaikus padedam plankelio. Kažkur vaikų atsikratų. Tai mes vieni kitiems taip sukeliam skausmą, kančias ir ten pasidaro neramų baimę. Tai va taip, reiškia, reikia nedaryti tokių poelgių amoralių, kad paskui jaustis kaltiems. Bus ramu. Reikia geriau aukotis, negu jaustis kaltam. Su kalties neįmanoma išpirkti, tai vadinasi samskaros. Kiekviena blogybė mums atsispaudžia kaip antspaudas. Jų prisispaudžia daug, kaip paskui pradeda lysti. Lysti ir mums tai gražina tokia pat padėtė, apsiverčia pyragas. Mums reikia suvalgyti, ką pridarė. Ir tada širdžiai blogai ten jauti. Kodėl ten jauti, aš paskui papasakosiu, jau čia metam, bet mes dabar antrą psichologinį momentą nagrinėjom. Ką nereikėtų daryti, kad širdis funkcionuotų. Nes niekas neranda priežasties, ši išvardinta. Lygos, ten dar kažkas, skaičiau, rūkimas, valgymas, dar kur nors, ne, pagrindinė priežastis, kurios medicina neįvardina, yra dvasiniai, psichologiniai, amoraliniai poelgiai, nuodėmės, kitaip sakant. Va, ten kaip ir darau, aš paskui pats bijau, žinau, kad bus kas atsakymas, atsakas reiks atsakyti. Toliau, žmonės, kurie jaučia, kad jų širdis streikuoja, nefunkcionuoja, turėtų vengti stresų. Vengti tokių situacijų, nepakliūti patys, nesudaryti tokių situacijų. Ir išlaikyti ramų protą. Mes visi rodome čia, ne? Va čia sako, protą neturi durnius. Bet protas ne čia, protas čia yra. Čia tik mechanizmas, kuris susiko, va čia viskas vyksta. Visas apmąstymas. Mes tik nesuvedam čia. Dabar žiūrėkit, kokios situacijos
kas išveda mūsų iš nėra, kas padaro neramų protą. O kodėl žmogus tampa neramus? Aš jau išvardinsiu, žiūrėkit, sunku patikėti. Mes su to sutarėm kasdienybėje, tai nemanom, kad tai mums įtakoja mums neramų protą. Ar jis sako, kas išveda žmogų iš nerimo, sukelia nerimą? Laikraščiai, žurnalai, radijas, televizija, prekybos centrai, masinės žmonių susibūrimo vietos. Aha, galvosim, o kodėl laikraščiai, kaip jie čia gali žurnalai išvesti? Labai paprastai. Kiekvieną dieną įvykį fiksuoja, reiškia, važiuokius įvykius. Atskrido, praskrido, ten karas kažkur, ten lygos, dar kažkas, ir tu skaitai lygos, ten ekonomika krenta, sausra kažkur, žemės drebėjimai, dar kur nors. Ir mes pradėm bijoti, ojei, ten žuvo, ten sustreikavo, ten, tai priimam, įsileidžiam, suprantat? Ir taip mane kiekvieną dieną kažkaip išskaitovo tas nerimas. Taigi niekur nerašo, kad, reiškia, dievų melskas dar kur nors. Dabar iš vis matyt, ar Delfi, ar kiekvienam Lietuvos ryto laikraštį, skiriama jau po tokią vat rubriką, vis tik jinai daugėja, plečiasi, žiūrėjau, per metus laiko tiek įsiplėsi, seksas, ar ne? Be sekso nebegali nei vienos rubrikos ten. 5-6, turės 5 partnerius, ten dar dalyk kažką, žmonės gyvulėja. O tiek jau išpučia visko, daugiau. Reiškia, tas kalės užima mūsų visiškai tą protą. Radijas klausai, ten irgi tik nerimas. Kad įkviečia mus į varžybas, dar kur nors tengi nuėsi emocijos. Būt kur nors, turbūt, koncertas, ar kvartų varžymus. Žiūrėkit, kaip visi siaudina, kaip jie ten šūkoja, kaip jie emocijos kol laimė. Pralaimė vėl, užmušiu tenais. Ten dar kažkas, ojei, viskas, kankinasi. Kankinasi, vienintelė visus metai iš per langą. Kiti atsimenu pažįstamas pilė sriubą, pralašė krepšinį, nes vėkistė, sriubą televizijoje, pralašė. Tokios emocijos. Susimiša namiškiai, susipyksta tarpusavyje. Vyras už mane nebesišneka, dar kažkas. Vaikus veja, dinkit čia, aš buvau užsiemęs, nelyskit, žiūriu krepšinį, futbol, dar kažką čia. Atrodo, kad tau kažką duos. Špyga, nieko, tai ką tau duoda? Ten ir tiems krepšininkams dar užmokės, dar kažkas, kuris pelno. Tu nieko, tik emocijas, tokios beprotybė, suvokia tave. Televizija, visų reklama, kišama, nerimas, darbumas, pasienerima. Visi filmai, žiūrėkit, aistruo arba neišmanė, mes žiūrim, išaudo koks šuos nervės. Šimtai nekrantama. Vartelius, jiem nieko, ne, taip net nebūna gyvenime. Kur tu spalė, kaip išaudo, tu kažkas vien atsistojas, ar man dar kyborgai, dar kažkas, nu, ir mes taip pergintum. Arba meksikietiškas serialas. Ir sauga 5320 serija. Marytė grįžta pas Juaną. Ir žiūri ten, o Marytė grįžta pas Juaną. Ir šneka nesąmonės. Labas. Ir ten Juanas, Marytė ir viskas. 5000, reikia jau 7 metus žiūriu. 7 metai. Ir ten man teko matyti kaimiečiai, ten močiutis sakau, ką čia žiūri? Nu, aš suprantu, nesąmonės, tu rodo nesąmonės. Oi, nesąmonės, tai kam žiūri? Nu, kad vis tiek įdomu, tu pat nesąmonės įdomu. O viskas, užkaštas protas, reiškia. Ir tu pergini, kas rytoj Juanui bus? Kas ir Izabelė, jį nepamoks, ar ne? Izabelė, Juano arklys negrįžiau, Juano sudegino ten svirną darbos. Juanas darbo rytė. Ir tokiu nesąmonim, jis būna, kad nesąmonės žiūri, tai neturini žmonės. Nu, tai kaip, supranta, tokiam emocijom. Juanas Marytė, Izabelė, nu viskas, va. Prekybos centrai nuėkit matysime, ne? Bažnyčių yra pastato, matės kokias bažnyčias stato. Tvartų tančių gražesnius statydo. Faktai, pas ponus būtų gražesnis tvartų, dabar bažnyčios. Vos laikosi, sugrįvo dažnai. Jokas 2 metai kažkur virsta, žiūrėkit, pastato viskas. Tai va, pro Maxima, Hip, šitie, kas ten, Prizma, ten, vat, senukai, va bažnyčios, 1000, iš kur gerėtų, nuolaidos, reikia nusipirkti nuolaidų. Išbūdė ten eilė, nu, karščiai, žiūrėkit, iš Baltarusijos, dabar norėjau važiuoti, čia buvo nuolaidus. Per pasienį ten, 1000 žmonių važiuoja, nu, kažko nusipirkti. 1300 žmonių važiuoja, kažko nusipirkti. A tai neišprotėja. Eilėsi, po 6-5 valandas, čia nu, išpirkti. Beprotybė. Suprantat, kaip? Ir mes paskui sakom, lygos dar kažkur, nu. Va, čia, nežinau, atrodo visi su išsilavinimu. Aukštą baigiau, diplomą turiu. Tai nežinau, ką jis ten baigė, nu. Nežinau. Apsibirkė.
Nu, čia irgi dar nereikia. Ne tas momentas, kad... Nu, jeigu geros emocijos, tai gerai. Širdis džiaugiasi. Jeigu blogos, jeigu geros, tai šitėlį plečiasi. Ir masinės kūrių susibūrimo vietos. Masinė susibūrimo vieta, kur žmonės pakalaiko greitai lėks, bus Palanga. Varys irgi tenais. 3 km, 5 km eilės, penktadienį nulėks, visi naktį įlėsia. Matėt, kai dabar reikia pravažiuoti, kam išėjai stovi, čia įvažiuoja, kiek policijų nepadaro, dar kažkur pavažiuoti greitai negali. O man reiks grįžti. Oi, vėl grįžti, oi, vėl grįžti. Atrodo, vandens nematė. Ne? Nu. Tai va, taip masinės susibūrimo vietos. Ten yra šaltas alus, dar kas tenais. Čia buriekai tokie, suvalgysi kokią nesąmonę. Ir taip va, taip žmonių protas. Ir tai galvoja laimė. Ne? Tai visiškai laimės nepriduoda. Tai va, bet kokios, sakoma, materialistinės naujienos, bet kokios, kas liečia materiją, materiją. Ar ten sąmonės, ar politikoje kažkas ar išrinko, ar neišrinko, atvažiavo, sugriuvo, dar kas nors, reiškia, provokuoja nerimą. Iš karto pas mus pasidaro nerimas, reiškia. Ir blokuojami kanalai, kurie harmonizuoja širdies darbą. Nebeterka prana, gyvybinė energija normaliai užsispaudžia visur, suprantat, sutrinka širdies darbas. Viskas, jinai streikuoja. Pasidaro ne, arba per daug eina, arba visiškai užsispaudžia, viskas. Bet kokios materialistinės žinios, taip Ajurveda sako. Ką reikia daryti, kad širdis būtų sveika? Ką reikia daryti? Kaip galvojate? Sakoma. Paaiškinsiu. Tokie paprasti dalykai. Aš čia kalbu dar psichologinį momentą, nes kalbam apie širdį dar iš psichologinį momentą. Kas jūsų žmonai? Plečia širdį. Plečia širdį, kad niekur jūs neišvežtų. Ir verkia visų dieną. Tokio žinot. Gerai, gerai, pagarbintas. Tokio gyvenimo, reiškia, ne tiek laimingi, neturi kur įsiverkti. Vyras viską duoda, kad net neįsiverkia. Čia džiaugsmo ašaros. Materialistinės. Va. Tai sakoma, kad normalizuoti širdies darbą, va, prie jums prieinamos priemonės. Vis tiek čia Vilnius nėra dar toks asfaltuotas miestas. Sakoma, dažniau reikia vaikščioti basu po šviežią žolę. Aš tu dar anksčiau sakydavau, išeik į rasą. Anksčiau moteris kaimuose išeidavo visai. Pusnukės, kai niekas nematydavo, įsivaliodavo po žolę. Ryte, įsivaizduojate. Reiškia, visas atsigauna, visas kūnas gauna gyvybinės energijos. Dabar nesivaliuosi, nes šuniukai kakos, stabiliuoti, nerasi tokius vietos, erkės, šunis, kaimynas su žiūrovų, fotografuos, Lietuvos rytą įdės dar kažkur, jau nebesivaliuokit. Bet galit pasom pavaikščioti ant žulytės. Pasa, viskas ypač vasa, negydo, gyvės eliksyras. Vaikščiant basom, bet basom, rimsta nervai. Širdis, aiškiai, susiliečia su žeme, jinai supranta žemę. Žemė irgi yra širdis. Jeigu tai ten giliau žiūrėt brandulė, ne? Irgi širdis, žemė irgi pulsuoja, gyva būtybė. Bet susivaldymo, kad žemė yra bhumi, bhumi, gyva esybė. Tai va, jeigu basom vaikščiant, normalizuojasi širdies darbas, mes nurimstame. Štai dabar kiekvieną rytą galite išeiti pavaikščioti. Kažkas šunį vedžiojau, jūs patys taip vaikščiant. Toliau, sakoma, reikia sudinti gėles, iš vis kišti rankas į žemę. Moterim yra tai labai naudinga, štai moterim patariama turėti darželį, arba namuose bent gėles sudinti vazonus, koks didelis įkiši rankas. Jeigu žiemą nėra kur į vazoną, į žemę. O dabar va daržai, viskas reikia į žemę, vėti kažką. Mes nebemokam, o tai žemė, va, čia jeigu jinai pūlė, ne taip, kad ten akmenis, nagai nulūžo, štai viskas reikėti, užsikliuo dar kažką, tai žemė, ravėti, tai visiškai ramina. Tai va, sodinant gėles, ravint žemę, rankos panyra į žemę, išteka energija, išteka ir pasiima naujos energijos, gaunasi apykaita su žemė. Ir taip nurimsta širdies darbas, nurimsta protas. Iš vis, moteris turėtų apsupti savo gyvenimą gėlėmis. Namuose turėtų būti gėlių, kieme turėtų būti gėlių, gėlės, gyvos, gyvos. Jeigu yra gėlės, aš jau moteris pati kaip gėliai nežydė atsiskaiti, kvepia. Moteris irgi yra gėlės išraiška, tikrai ta žodžio prasme. Mes visi perinam mineralų, augalų, gyvūnų ir paskui va žmogiškai pradą. Todėl mums taip artima, todėl yra gera.
va tokių gėlių reikia. Gėlės raminančiai veikia regėjimo nervą, iškia labai malonu, sukelia teigiamas emocijas, kai matai gražią gėlę iš karto, atsiprašau. Tie, kas buvo Indijoje, galbūt ir šitam Europai ten pietų, ypač Indijoje, matėt, yra medžiai didžiuliai, taip kad krūmai kažko, medžiai aukšti, kaip mūsų tokie medžiai, jie žydi. Lipi kažkur kalnų ir čia viršūnėje, arba ten pasižiūri žydi visokiom spalvom. Ir toks rožis, tų šitai medžių, tų gilių, nu, gražių, žiūrisi akis, nu, kaip labai malonu teigiamos emocijos, supranti tą šventumą. Atsiskleidi pats atsipalaiduoju, užmiršti, tai tas grožis tenkina tau ten širdie gražu tiesiog, širdis pražysta. Tai va reikia įsileisti savo širdį gėles, žiūrėti gėles. Toliau, pats gėlių kvapas raminančiai veikia nervų sistemą ir pačią širdį, pats kvapas. Kita substancija įeina į mano per nosiariglį, ten viduje pasiekia širdį. Galiu širdyje užuosti gėlės kvapą, yra labai gražu. Kas dalyvauja rytinės, sakykime, dievybių, man gal arati ceremonijų, ten visada duodama gėlių pavosti, kiekvieną dieną. Nuo dievo, kurių gauni nuo turio, duodau gėlių ir vis tiek. Kas gali pagauti narkomanai? Ne, tuos gėlės visai turi kitą kvapą, atgaivina tave. Ne, ne tiesiai iš širdį tu gauni, net jau ten, ne tai kad materialė, transcendentinė energija. Toliau, reiškia, todėl reiktų kuo daugiau laiko praleisti darželė savo, kur yra gėlės, kieme, kur yra gėlės, į pievą nuvažiuoti, į mišką. Žiemą galima kažkokio botanikos sodą dar kurmas pasigrožėti, pasigrauti teigiamą emocijų. Viskas. Rytuose, tarkim, toje pačioje Indijoje, pas mus taip akšiūrį buvo mergaitės tokius visus pinės darinkėlius, ne? Mokant pinti, ne? Tai va rytuose neskirsi kokiam kiek modeliai metų. Ten juos visus nešioja gėlės. Gėlės plaukuose susipinusios. Gal prieš tais metus su žmona įnužiu, priekyje viena į moteris, nu, labai gražiai sudėrėškiai iš metus, čia juodi plaukai visiškai, sakykime, ir kasa ilga, ir čia pilna, nežinau, kaip vienas stovės baltos gyvytės, kaip varpeliai, pilna prikilda, koks rožis, kokia graži moteris. Ir nekalytai išgirdusi, man atsisuko, žiūri, kokie 90 metų. Bet išvaizda plaukai, reiškia, sutvarkyti tos, nu, nelieka metų kūno fiziniam. Veidas taip senas, bet ne kaip šventam. Reiškia, tiek gėlės papuošia tą galvą ir tuose vaikšto, o tai jis visą dieną praktiškai su gėlėmis plaukuose. Skleidžia aromatą ir pridodo guodžio jaunystę, o tai jis nevysta, viskas. Mes, jeigu geriausiai atveju, kokie dirbtų, jeigu įsikišam kažkur, tai geriausiai, bet dažniausiai nieko nenešiojam. Atpratom. Nors mūsų tradicijų irgi čia buvo visų buvo, reiškia, moteris nešiojo gėlės plaukose. Tai atgaivina širdį, kaip energetinis kanalas gaunasi. Toliau, norint, kad širdis normalizuotųsi ir ramiai dirbtų, reikia gerti vandenį iš sidabrinių ir auksinių indų. Sidabro ir aukso jonai tada patenka į vandenį ir stiprina širdies raumenį, pačią širdį. Kad mes galbūt nebeturim tų auksinių, ne visi gali depirkti, ne, auksinių tų indų, kad būtų koks, reiškia, sodis, auksinis, nelabai, net pudelio ten auksinio, kur gero neturim, ne visi. Galim žaisti su žiedu, žiedą galima pamerkti savo net vestuvinį į vandenį, reiškia, visai, tie jonai įsiskirs, tokį vandenį galima gerti, tai irgi sustiprina širdies darbą. Tie miliardieriai, kurie aš kalbėjau, tu, jeigu jūs skaitėte, žinote, turbūt, į kiekvieną dieną suvalgo kažkiek tai gramą auksų. Yra tokia formulė, reiškia. Smulkinamas auksas, jis atgirimas, bet grynas, ne tas, kur čia žiedose, čia pas mus, kai mes perkam tą vadinamą balintą žiedą, ar ką jau nebe tik karatų, čia yra visiškai, reiškia, nu, kaip paprastas, kokybė prasta. Mes neturim tų, be tikro to auksų. Iškiai pas mus nepatenka į vakarų pasaulyje, mes visko pridam visokių priedų. Taip viską pradė tas vertybės, nebeiškasant tiek, nebeįperkam, visiškai nusigyvenę. Tai va jie, tie miliardieriai smulkina auksą, iki auksų dulkių kiekvieną dieną išgeria kažkai tai gramų. Ir taip ilgina gyvenimą, reiškia. Saulė, auksas yra ta pati. Saulė ilgina gyvenimą. Tai gauna gyvybinės jėgas. Visiškai išgyvena, visus, jeigu paskaitysit, miliardierius, kas pasaulyje gyvena.
iki 105-110. Visi aktyvus, sportuoja, skraido, čiužinėja, viskas. Taip vat, auksu. Auksu išgeda, visų valgiuotė. Toliau, nereikėtų vartuoti, kas širdį apsunkina ir neleidžia ir ramiai dirbti. Tai kava, kava, juoda arbata, žalia arbata. Nevartuoti alkoholio, tabako, narkotikų, mėsos, žuvies, irgi apsilpina širdies darbo. Ypatingai kava. Kavo yra iš vis 300 nuodingų dervų. Tos dervos, reiškia, organizmas neįsisavina, nusėdant kraujagyslių sienelių. Kraujagyslės mūsų tai žarna, įsivaizduokit, laistymo. Jis apsineša tą sienelę ir jis vis siaurėja. Ir mes negaunam kraujo, ląstelės negauna kiek reikia kraujo, kad jos galėtų maitintis. Jis siaurėja užank. Paskui sako, reikia šampuoti, kraujagyslės, reiškia, pakeis kitą dar kur nors. Tai va šitų visokių nesąmonų neturim vartuoti. Nei žalios, nei juodos arbatos, nei kavos. Toliau reikėtų vartuoti maistą, kuris turtingas geležies, kalcio medžiagomis ir kuris yra organinės kilmės. Organika. Žiūrėkime, natūralus daržovės, vaisiai. Tai va, vartuoti maistą, kuris yra turtingas geležies, kalcio medžiagomis ir kuris yra organinės kilmės. Tai va, pieno produktai. Vaisiai, daržovės, pagrindą grūdinės kultūros, grūdai. Tai va čia, ką žmogus gali įsisavinti, ką organizmas gali paimti, mes galim, sakykim, sustiprinti tą širdies darbą. Toliau, stengtis vengti temperatūros staigių pokyčių. Staigių pokyčių, tai irgi, reiškia, gali būti problema su širdimi. Toliau, nesinaudoti per daug karštomis ar per daug šaltomis vandens procedūromis. Tai būtų savomis atsargiems net saunoje. Negali kai kurie pakelti temperatūros svyravimą. Tai reikia išmokti savo pajėgumis, nes apsunkinam irgi širdies darbą. Stresas būna širdžiai, nesupranta čia. Karšta čia šalta, čia plečiasi ir čia susitraukia. Tai grūdinamas metalas, žinok, įkaitinamas, kai kiša į vandenį. Metalas susigrūdina, bet mums ar visada tai gerai. Tai va kažkam gali būti ir persilpna. Toliau reikia kasdien ryte ir vakare savo širdžiai padėkoti už darbą, kad nedirbam. Jeigu mes neturim maldų gyvenime, nežinom Dievo vardų, nežinom, kam melstis, tai galime širdžiai padėkoti ryte. Labas širdelė mano. Ir vakare, labanai tu širdelė. O kad jinai mums tarnauja širdžiai, tas mes ją jausime. Jausime, kad jinai čia yra, kad jinai dirba, kad jinai gyva. Toliau, dar kas labai svarbu, gal vienas iš svarbiausių tokių momentų, tai yra, reikia pasitikti kas rytą saulę. Saulė kai teka, ypač dabar, nuo dabar prasideda jau dienos ilgos, reikia eiti pasitikti saulę. Iš viskas turi regėjimo problemų, tai gali nesusitvarkyti regėjimo problemas. Žmonės, kurie nemato toli, kai kurie arti. Reikia žiūrėti, kaip saulė pasirodo iš už horizonto. Horizontą, aišku, aš turiu matyti, aš galiu žiūrėti daugia būti. Vienio galiu matyti. Bet reikia rasti tokią vietą, kur matosi, kaip sakote, ką saulė. Reikia kiekvieną rytą įtip tikti saulės. Žiūrėti, kaip saulė išlenda iš už horizontų ir čia, sakykime, horizontas, o čia horizontas ir saulė kyla. Tai reikia žiūrėti iki to momento, kol jinai nutrūksta. Jinai jau iškilo, vat kontaktas su horizontu prado, jau viskas nebegaliu saulė žiūrėti tiesiogiai. Tas saulė jau degina mano akis. Bet jinai, kai kyla, taip. Gydo ir akis ir stiprina širdį. Konkrečiai saulė duoda gyvinę jėgą mano širdžiai, kad aš būčiau gyvas. Mane atgyvina. Saulė tiesiog žmogų nuprausia ryte. Aišku, mes gausim, kaip jinai čia nuprausia, taip savo. Saulė gali ugnėmis nuprausti. Tai va taip ryte mes galim kiekvieną rytą pasitikti saulę. Išėti į balkoną, dar kur mes ir žiūrime horizontą. Labas saulė. Tai saulė buvo visais laikais garbino. Mes galim jūs ir nekarbėm, bet tiesiog nusilenkti. Jis yra irgi varomoji visatos šitą energiją. Kūnas, šviesulys, jos dėka sukasi viskas čia, reiškia, mes gaunam šilumą, šviesą, jos dėka. Tai ir jeigu kiekvieną dieną mes pasitinkam saulį, tai jinai padeda įveikti visas tos dienos problemas. Visas turdimas ir dar į priekį užtaisomus. Tiesiog taip gaunam
gyvybinę energiją. Ir pats svarbiausias turbūt dalykas, kad šitoje širdyje mes patys gyvename. Širdis, čia jau būtų trečias aspektas. Mes galime sakyti, kad aš esu va, čia visas, tačiau ne, aš čia visas, ne aš visas, čia yra tik mašina, kurioje aš sėdžiu kaip siela. Mes visi esame sielos, mūsų dydis 0,01 plauko galiuko dalis. Arba jeigu tašką tiesiog, vien tašką padėkime ant popieriaus lapo ir sumažinkime 10 000 kartų, tai toks mūsų dydis, mūsų, mes patys tokio dydžio. Ir mes gyvenam širdyje, o širdyje. Įsivaizduojat, kas širdyje, tai vat širdis yra tie pirmieji namai, mano gaubtas, mano apsauga. Aš randuosi širdyje. Ir žmogus iki pat mirties iš širdies neišeina jau. Kai pakliūna, kai širdis susiformuoja, jis eina į širdį, kai aš esu mamos dar išiusi, patenku į širdį, kol širdies nėra, aš dar keliauju po visą mamą. Ir todėl pas moteris būna įvairius nuotaikų sviravimai, pačios nesupranta, kodėl skoniai keičiasi, kodėl nori, nenori, kodėl nervai jiema dar kur nors. Kadangi antra gyva būtybė, tas vaikas jau pradeda įveikti su savo norais, su savo svajonėmis. Ir tas, o širdis ir protas turi suvirškinti, suprasti, ko čia iš tikrųjų noriu. Ir kai širdis atsiranda, mes patenkame į širdį ir paskui visą gyvenimą jau užbūname širdyje, mes širdyje. Bet čia dar maža, pasirodo širdyje gyvena dar antra būtybė, mes patys. Mes tai mūsų nuot sąmonė, visi sąmonikai yra siela. Širdyje ta sąmonė kaip energija pasklinda po visą kūną, reiškia, aš gyvas. Reiškia, čia įsiskleidžia mano subtilus kūnas. Siela turi subtilius kūnus ir vieną grubų kūną. Pirmas subtilus kūnas yra netikras ego, pirmas lakštas, kad aš galvoju, kad aš esu šitas kūnas ir kad čia yra mano kažkas tai. Antras sluoksnis yra protas, tiksliau, intelektas yra, jeigu taip žiūrėti. Giliau, intelektas, reiškia išmintis, būti, ir manas protas, trečias protas, tokie sluoksniai. Ir paskui jinai jau grubus kūnas, tai va, po to grubaus kūno yra protas, intelektas, netikras ego, ir paskui tik siela. Tai va, mes randamės širdyje patys, mūsų lokalizacijos vieta širdis. Ir kai diena mirties valanda mūsų, kai mums reikia išeiti, mūsų netikras ego kaip ir pasilieka, reiškia susitraukia iki sielos dydžio mūsų protas, tas subtilus kūnas, protas, intelektas ir siela pasiima kaip kuprinė tos tą subtilų kūną ir išeina iš to širdies. Išeina per vieną energetinį nadį kanalą. Žmogaus kūnė yra apie 750 000 energetinių kanalų. Tai reiškia panašiai kaip kapiliarai smulkiausios kraujagyslės, bet jūs yra grubios. O čia energetiniai kanalai, jų nepamatysi, nadį. Tai išeina per vieną iš tą nadį kanalą iš tų kūnų. Ir tada matai save, savo tą kūną, gulinti kažkur. Bet tu jau nebegali įeiti. Tu supranti, kad tu gyvas. Tau dar atsiveria visi vaizdai, kokį 1000 kartų tu tampi. Labiau girdi, labiau matai, labiau suvoki viską. Dažnai niekas nebenori grįžti jau čia, kai komos būsime būna, nenori negrįžti tą kūną. Tu esi kaip ir laisvas, kaip nusimeti. Kaip iš betoninio bunkerio išlendi, tai mes išeinam mirties akimirką, arba komos akimirką, arba sapno metu mes irgi išeinam iš kūno. Kiekvieną naktį mes išeinam iš kūno, todėl mes matom įvairius vaizdinius. Mes klajojam, iš esmės galima klajoti po visą visatą, priklausomai nuo mūsų sąmoningumo lygio, reiškia skraidyti, kur mes tik norim, tokios mūsų neribotos galimybės. Bet kol mes sapnuojam, mes dar esame priešti, va, su širdimis savo surišti, kaip kosmonautai, astronautai išeina iš kosminio laivo, skraido aplink kažkiek tai metrų, kiek leidžia jiems lynas ten išeiti, 2, 3, 5, 10 metrų. Bet čia mes išeidame iš šito kūno, galim milijardus kilometrų keliauti po tą visatą ir vėl grįžti. Akimirksniu, tokios galimybės mūsų. Bet kas svarbiausia, kad šalia mūsų visada yra, mes vadiname sanskrito kalba, siela vadinasi atma. Bet šalia mūsų visada yra antra gyva būtybė širdyje, kurio vadinasi paramatma, arba super siela. Super siela tai reiškia pats Dievas randasi mūsų širdyje. Todėl jūs turbūt kažkur girdėjot, kai sako, Dievas yra širdyje, tai ne melas. Tai visiškai reiškia teisybė, mūsų širdyje yra Dievas. Todėl jis žino visus mūsų norus, visas svajonės, apie ką mes svajojam, ko norim. Ir
tos paramatmos arba supersielos funkcija yra stebėti ir duoti leidimą, kad įvyktų tas ar tas, tenkinti mus, ko mes norime, kad mes visko gautume. Todėl su savo norais reikia būti labai atsargiems. Visko, ko mes norime, vėliau ar anksčiau mums bus duota. Tik dabar kartais negalima, mums neduoda, kadangi situacija nepalanki arba negali to dar įvykti. Tai va, turėtumėm labai blaiviai pamastyti, ar mums to reikia ar nereikia, kai dažnai mes užsimanom, mes nematom ten, kas mūsų laukia ateityje. Šiandien šitie, vieną paskaitą skaičiau Kaune, ir aš pasakau, kaip Petras apaštalas Kristaus prašė, reiškia, kad viešpatie leisk man sėdėti tavo dešinėje, reiškia, būti, paimk mane su savimi, jis materialistiškai suprato, kad, reiškia, paimk su savimi, aš ten turėsiu valdžios, valdysiu, galėsiu kažką tai daryti, noras. Kristus sako, tu net nežinai, ko prašai, pasiekmių net nežinai. Gerai, sako, aš tavo išpildysiu. Išpildi leido. Jis dabar minimas kaip vienas iš tų didingiausių mokinių, visą, kaip sakant, bažnyčia remiasi, Petro Povilo bazilika yra Romai. Bet ką padarė jų? Jį irgi nukryžiavo. Jis galvojo, kad tai paprasta, reiškia, pakliūti tą Dievo karalystę. Tai va, šalia mūsų yra paramatma ir jis klausosi mūsų, sakoma, šventai jis sako, siela reiškia lesa savo vaisius, ką jinai yra anksčiau pasėjusi, lesa. O paramatma žiūri, šalia du paukščiai, medžių stupi, ir paramatma žiūri, kaip aš lesu. Ir man duoda tų vaisių. Ir aš lesu reiškia vaisius ir nesusimastuoju, tai reiškia, aš naudojusiu šito gyvenimo, bet nesuprantu, ką aš čia darau ir ką turiu iš tikro daryti. Koks mano gyvenimo pašaukimas. Kaip aš turėčiau save realizuoti ir kaip aš iš tikrųjų turėčiau būti laimingas. Tai va mūsų tai širdyje, sakoma, viešpats, kaip paramatma yra sprindžio dydžio, tokia forma. Bet jūs aprašo, kaip jis atrodo, reiškia, auksinė karūna, aukso lydinti auskarai, reiškia, raudono, geltono šilko kaip ir drabužiai, reiškia, keturankė forma, viešpatės Narainos forma. Ir jis nieko nesiskiria nuo to Dievo, kuris yra dvasiniam danguje. Ir kiekvienoje gyvoje būtybėje, nepriklausomai tai žmogus, kad jie, musė, šo, visur yra atma ir paramatma. Augalė, medija, bet kokiam gyvūnė, akmenyje, atome net yra siela ir paramatma. Todėl vis pats žino apie kiekvieną gyvą būtybę. Ką jinai nori, ką jinai svajoja, kaip jie turi būti, viskas susigaudo. Taip, tokios yra galios. Mes nesuprantame, mes galvojame, kad mes esame riboti ir kad Dievas ribotas. Dievas absoliučiai neribotas, jis absoliutas. Mums net į galvą nešaus, net niekada nesuvoksime, reiškia, ką jis gali. Ką jis tokio gali. Niekada nesusigaudysim, niekada tik nesuprasime, kokios jų galios. Tai jis yra kiekvienoje gyvų būtybėje. Už tai ir sakoma, kad laikykis pagrindinio priesako, mylėk kiekvieną žmogų, kaip nori, kad tave mylėtų. Arba nežudyk, nieko nežudyk, nes viskas yra gyva. Kiekvienoje gyvoje būtybėje yra siela ir Dievas. Tu žudai ne tai, kad tą būtybę, tu žudai Dievą, tu jo aišku nenužudysi, bet tu kesinėsi jį. Tu nieko nemyli. Tai mūsų gyvenimo uždavinys pažadinti širdyje meilę, atrasti ryšį su Dievu. Ir per amžių žmonės medituodavo į širdį. Medituodavo, reiškia, galvodavo apie širdį, apie širdyje esantį Dievą. Medituodavo, tai reiškia, mes susimastydavo, susikaupdavo, žinodavo, kaip jis atrodo ir taip bandydavo, reiškia, užmėgst su jo ryšį, kartuodami mantrą, arba maldą kažkokį ir įsivaizduodami širdį. Kol tikrai prieš jos neatsiverdavo tas paveikslas Dievas, kol jie nepamatydavo kontūrus, figūrą ir kol neužmėgdavo santykį, nesusikalbėdavo. Tai sakė Jūgui, tai aukso amžiai, kuris buvo prieš daug milijonų metų, praktiškai 3 milijonai metų gal, tai visi žmonės, kurie gyveno žemėje, reiškia medituodavo į paramatmą, į formą esančią širdį, ir kai ją pamatydavo, jie tada palikdavo kūną išeidavo dvasinį pasaulį. Dvasinio pasaulį, siela gauna jau dvasinį kūną, reiškia, nebereikia jai kentėti kaip esančiam šimtoj materijoje, nebelieka mirties ir gimimo, nebelieka senatės, nebelieka ligų.
gauni pastovų dvasinį kūną. Kaip mes dabar turim kūną, jis nekistų. Mūsų kūnas kiekvieną akimirką kinta, matot, jis keičiasi. Mes kūnas keičiasi, važiuokime nuotraukos, kokie mes buvom. Bet viduje mūsų esmė nesikeičia. Mes kaip būk tokie ha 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 ha, ane, ir randomės tokie ha ha ha, ar dar kažkokie. O kūnas kinta ir jo neišlaikysime. Ateis senatvė, mes taip kokia pat būsime, bet kūnas jau bus kitokis. Bet siela mes tikrai nesenstam. Tai pakliuvę į dvasinį pasaulį mes gaunam 16-18 metų tokio jaunolės arba jaunolės, jaunolio kūną, kuris visada tokiuose metuose bus. Ne, neveikia materija, nes kūnas nebe materialus dvasinis. Todėl, kol esame čia žemė, mes turim save paruošti, pakeisti, pradėti susigaudyti, suprasti, iškesleisti savo visas galimybės dvasinės. Mes jau nuo pat pradžios esame nemirtingi. Tu kūnas va taip uždėjo tokį štampą, mūsų kišo ten labai labai giliai. Kad mes tokie mažiukai, į taip giliai kišti. Ir per tą kūną bandome pažinti pasaulį, tenkinti, susivokti, susigaudyti. Tai, kad ateitų ramybė, reikia kasdien pasimelsti. Visos pasaulio religijos, visi šventraščiai saugo, reikia melstis. Čia yra vienintelė formulė, kaip būti laimingam. Vienintelė formulė, kaip išlaikyti sveiką širdį. Vienintelė formulė, kaip nebijoti ir įveikti visus nerimus ir negandas. Nėra nei vieno žmogaus, kuris nepatirtų kažkokių tai negandų, kad jam nebūtų blogai, kad jis nesirgtų, nesentų ir nemirtų. Nei vienos gyvos būtybės. Šitas pasaulis susideda iš keturių dėsnių. Gimti, sirgti, senti ir mirti. Tai toks uždaras ciklas. Per amžių amžius. Ir mes tą ciklą nutraukti galime tik vienu būdu. Kai mes suvoksime, kad esame dvasinės būtybės, kai pamatysime Dievą, kai visiškai jam atsiduosime. Kai nutrauksime ryšius su materija, tai toks uždavinys. Važininkai jums visiems branginti savo širdį, saugoti, ten nepatiktų šiukšlių visokių, tiek materialių, ta prasme per medžiagas, kai mes geriam, valgom, per kalbą mes irgi užtrešėm, per visus organus šiek užtrešėm, per ausis galime įsileisti nuodus, per akis, per liežuvį, per kalbą, per liežuvį kaip maistą, per rankas, ką mes čia liečiam, kur kojos nuneša ir apie ką galvoja protas. Plius uoslė dar. Matot, kiek tų visokių reiškia yra priemonių, kaip mes galim save užšiukšlinti. Todėl norint, kad širdis, kaip sakant, nestreikuotų, kad normaliai dirbtų, kad ten būtų gera, miela, mes turim ieškoti meilės ir duoti meilės. Ieškoti meilės pas tuos, kurie jau turi meilę, jie gali mums tada ją dovanoti. Ir patys irgi turim išdovanoti meilę. Žmogus gali būti tik viena sąlyga būti laimingas, viena nėra kitų. Dovanoti save kaip meilę, reiškia visus mylėti. Viena sąlyga, nėra kitų sąlygų. Mes per gyvenimą turim tapti meilėmis. Meilėmis, visus pamilti. Ne tai, kad ten, ai, jau žmoną tai myliu. Nu, arba žmona sako, vaikus myliu, vyro nemyliu. Reikės ir vyro pamilti. Nemažą vyro dar, o aš jau neturi pamilti. Ir ošvi, ir kaimynus, ir darbdavi, ir prezidentė, visus. Ir šunį, ir katį, ir mūsų, ir vodą, visus. Va, tik tokia realizacija, tik su tokia realizacija gali grįžti pas Dievą. Nes Dievas yra absoliuti meilė. Tai va, šiandien tokia truputė paskaita, nežinau, įdomu tokia tema kažkiek, ar sužinojot kažką naujo. Jeigu sužinojot, tai va, ačiū. Gal turit kokių klausimų? Prašau. Aha, kaip būna, kai žmogui pakeičia širdį. Matot, kartais ateina net to seno žmogui, apsikeičia. Gali tarp kūne, kadangi protas realizacija palieka instrumentai paliko kaip ir to seno būtybės, bet gali ateiti kita siela to mirusio. Nuduosis to kūno ir žmogus elgsis visiškai kitaip negu anksčiau elgėsi. Man teko matyti dokumentinį filmą, kaip Izraelyje buvo persodintas širdis mergaitė berniuko. Iškia jauni vaikai ten kažkas nelaimė įvyko ir persodino. Ir va šitas mergaitė elgėsi visai kitaip, reiškia, elgėsi taip, kaip tas berniukas elgėsi. Iškia tai jie maži. Faktas, kad ten atėjo, tos mergaitės nebeliko, neišėjo, mirė, bet berniukas su tą širdim atėjo, įsikūnė, reiškia, ir elgėsi mechanizmas kaip mergaitės, o ten norai,
dar kažkas, jau kaip to berniuko buvusi. Į tokių daugybę atvejų. Bet kartais pasilieka, širdis, kad tai pasikeitė, lokalizacijos vieta pasiliko, reiškia, kaip ir toj vietoj. Širdį dėjo, ten ta sena siela išėjo, ta nauja įsikūno, čia kaip ir pasilieka toj vietoj. Ir likimas tos antros sielos. Jo, dar, jo, teisingai sako, tai dar pasilika, aš prisimu to likimą, kaip ir karma to žmogaus, kurio širdis čia atėjo. Čia tas pats, kai mes pilam kažkam kraują, duodam, mes perduodam dalį savęs, reiškia. Dar kažką ten implantuojam, dar kažko perkeliam, reiškia. Tai mūsų irgi takos keis mūsų likimą. Šiaip visos lygos ar nelaimės nėra šiaip savo bereikalo. Tai mūsų stabdo užkėt, reiškia, mes neteisingai einam, stabdo, stok, nes tu eini į pragarą, tai stabdo. Bet aš vis tiek taip, leisk į pragarą, nu, leisk ten geriau. Noriu susitvarkyti ir daryti toliau, ką aš dariau. Nėra blogai, jeigu man širdį pakeitė, reiškia, jeigu pasikeičiu čia, pradedu kitaip gyventi. Viskas tada, aš išperku viską, iš esmės, pakeičiu savo likimą, bet jeigu aš piknaudžiaujus, ką aš dariau anksčiau, tai man dar blogiau, aš atsakysiu dvigubai. Tai vis tiek, matot, čia ta širdis yra sąlyginis dalykas, supraskim. Sieloje iš vis nieko nėra, ten kaip maišelė jinai randasi, iš tos zonos tikrai negali pasitraukti. Dirbtinė širdis irgi gali žmogus, reiškia, būti tas pats, ta pati asmenybė gyvens, ta pati. Reiškia, nu, kaip fizinis kūnas vystysis. Čia ne tik širdis dabar yra. Dirbtiniai vaikai. Dirbtiniai vaikai, dar kažkas suskaitė. Irgi tai visi kūnė, kažkokia siela užima. Tokiai būtybei lemta būti. Ir jų dabar vis daugės. Tai matot, jeigu įplantuos kito žmogaus kūno dalį, tai dalį perims karmas kito žmogaus, veiks jį. Jeigu jums implantuos kažkokį dirbtinį kažką, tai čia neįtakos jūsų charakterį, nu, mažiau įtakos karmiškai, suprantat, kaip priklausoma nuo to, ką jūs darysit toliau. Jeigu jūs išmokstat pamokas, elgitės kitaip, tai jūs galite sudeginti tą seną blogą karmą. Jeigu jums implantuoja kažką, jūs toliau darot nuodėmes, jūs tik pabloginat savo situaciją. Gali sugesti dar kažkoks organas, arba pridarysit dar blogesnių darbų, negu taip jums būtų užkirtęs gyvenimas, neįtumėt, neišvažiuotumėt, valgyt negalėtumėt, nekritėtumėt, nematytumėt, suprant. O jūs kažką įsidedat ir toliau darot, iškiai bloginat savo karmą. Bet jeigu jums įdėjo, jūs pasitaisot, tai jūs galit pataisyti tą gyvenimą visą, ištaisyti klaidas. Esmė motyvas. Į ką motyvuojate, su ko norite pasiekti, ką norite gauti, su to naujų organų arba nu, su savo sveikata dabar jau ką jums davė. Girdėjau, kad tatuiruotė keičia taip pat likimą. Jau viskas keičia, reiškia, jeigu... Ženklai. Jo, ženklai, man turbūt jau daug iš jūsų denka skraidyti, va kažkas... Pas mus dar nedaug užsienį matytant, kai skraidyti per Europą, Aziją, žmonės kojas, rankas, galvas, jis tatuiruoja visokios, reiškia, demonai, baisybės. Jis jau yra stovas, kaip pasiūdinys. Tų būtybių, jis veikia, jis jau apjunga, reiškia neigiamą energiją. Tai kiekvieną ženklelį, ką mes uždedam, reiškia, reikia galbūt, ką aš ten dedu, prie ko aš prisirišu, kieno aš pasiūninys būsiu, kieno įtakosiu, nes to automatiškai, čia jau mano pažįstamas ženklas, prie kokio agregoro aš ryšuosiu, kas man įtakos, kieno misiją aš vykdysiu. Aš to nesuprasiu, aš pradurnas, kad suprasiu, bet aš tam būtų pasiuntiniu, jo nu, blogiečiu, kažką darysiu blogai. Čia daug kas įtakoja. Noriu paklausti apie gėlės. Apie gėlės. Apie kaktusus ir girdėjau, kad kaktusai labai nemalonu laikyti namuose. Ir palanku laikyti žydinčias raudonai gėlės. Jo, kokias gėlės jūs rekomenduotumėt? Aha, kaktusai. Kaktusai laikomas demono atstovų namuose. Nes kiekvienas augalas, kiekvienas gyvūnas, bet koks daiktas, turi savo paskirtį, garmą, funkciją, ką jis turi padaryti. Tai vat kaktusas savai neša blogį, reiškia. Jis, kaip sakant, matėt, kaip jis atrodo, jis bado, reiškia, arba mane badys, arba mūsų santykiai bus su žmona, mes vieną kitą badysim, arba aš badysiu žmoną arba vyrą, arba kaimynai badys. Tai laikoma, kad šventraščiai prirašo vastų šastros, kad jeigu laikome kaktusą, tai reikia dviejų tulasi medelių, kad neutralizuoti kaktusą.
dviejų tūlas medelių, tai reiškia, kokia stipri energetika kaktusų. Kai tūlas skaitoma švenčiausia, jeigu namuose yra tūlas medelis, tai skaitoma, kad Jamatutė mirties dievo Jamaradžo pasitinėjo. Čia nepriklausoma nuo religijos, tai yra tokia struktūra po mirtinio pasaulio. Šiol nuo rudens skaitysiu apie planetas paskaitas, tai jums papasakosiu, parodysiu, kur kas gyvena. Tai yra valstybinė struktūra, kuri tvarko mūsų po mirties. Išskirsto, kur turime eiti, kaip gimti, kokia bausmė, viskas. Yra tokia didelė tvarka, kokio žemėje niekada nebuvo ir nebus. Suprantate, viskas labai, nu, labai tvarkingai, veikia įstatymai. Tai va, jeigu tūlas medelį laikomės namuose, tai per 100 metrų negali priartėti jokie mirties Jamaradžo, kur vis vestų mus į pragarą. Negali priartėti. Tokia jėga tūlas medelio. Tai kaktusų geriau nelaikyti žmonės. Kaktus laiko dėl ko sako, va, neigiamą energiją sukelia dar kažką. Gal reikia laikyti Himalajų druską. Mano Himalajų druska, jinai neutralizuoja, reiškia, sutraukia tą. Vėdinti dažniau reikia kambarius, reikia plauti, rožių vandeniu kvepinti kambarį, smilkalus laikyti, švagę deginti, tai neutralizuoja blogą energiją. Jėgės atvykti, švento vandens pagrabinti, varpelių paskambinti. Vat visi sustos priemonės neutralizuoja. O nepalanku dar laikyti vijoklinės gėlės, kurios viniojasi kambariuose. Reiškia, aš užmiršau. Lauke? Lauke namo irgi neturi būti. Ant namo negali vijoklinės gėlės būti, reiškia, praėjus, kuris kaip poratinėlį, nieko energija. Nelaikoma, reiškia, ant namo. Juk kai projektuosite prie namo kažką planuosite, reiškia, sudinti iš viską, namo šešėlis net negali kristi ant jūsų sieno. Sienos tenkinti, tas negauna šviesos, negauna šilumos energijos teigiamos namo, suprantat, nu, neatsiskiria saulė su jumis nedraugauja. Tai reikia iš pradžio sudinami labai maži, reiškia, krumeliai ten jie toliau, reiškia, aukštėja, kad saulės spindulys nepažeistų sieną. Ir iš vis, nu, namo, kai apsudinam, ten turi būti lygsvara vienam ir kitoj pusėje, kad atsvertų. Namo sklypas net yra kaip laivas. Jeigu čia prisodinsiu, ten nieko nebus persikinimis, reiškia, visas sklypas. Nu, čia jau reikia išmanyti, ką, kur, kaip, čia vastu šastos aiškina, čia kaip detalė. Tai va, tai, jeigu yra vijoklinės gėlės, irgi kambariai netinka. Viena vijoklinė gėlė ar bražolė, nežinau, išveda net vyra. Jos funkcija – išvilioti iš namų vyrą, kad vyras išėjtų pas kitą. Tokia funkcija. Jo. Net gyvūnai katės yra, net galit vaikų nesusilaukti, jeigu jūs arba kaimynė turi galingą katę, kad jie sutraukia seksualinę energiją. Jūs galite kaip norite tos vaikus daryti, jau nebus ir viskas. Svaizduojate. Aš jūs atsiprašau, išimsiu ir teletų, jūs čia gal šmatą. Ane? Matot, kai mes nepažįstam šito pasaulio, tai mes jame nesusigaudome, kaip maži vaikai, mums atrodo, tai nesaunės, nenaturalų, arba baugų, dar kur nes, bet kai pradedi susipažinti, tu pradedi valdyti, supranti, kad tave valdo, tu nesi laisvas, nei vienas iš mūsų nesi laisvas, kaip mums ten patrodytų. Ar aš daug pinigų, ar mažai, ar ten sportininkas, ar nesportininkas, nuo to visiškai nepriklauso. Pradedi suprasti, kad žinai, kaip teisingai elgtis. Žinau, mums reikalinga žinojimas, kad nekentėti ir neklaidžiuti čia, kad žinotum, kiekvieną savo veiksmą pasvertum, kad tiksliai pataikytum į dešimtuką. Viskas, tik tai reikia. Kokias gėlės palanku laikyti? Reikia tokias gėlės laikyti, kurios tikrai neštų džiaugsmą, šviesą. Geriausiai, aišku, žydinčius, jeigu žydim. Priklauso nuo kvapo, mes galim užuosti, ar sukasi galva, ar ne. Mėgamai iš vis nepalanku laikyti gėlės. Gėlės yra gyvos, jos atbunda, va, jau dabar turi pradės būsti. 8 valandą leidžiasi saulė ir ateina mėnulis. Mėnulis yra gėlių, augalų, daržovių augintojas, jis duoda energiją. Štai mes visas daržovės sudinam pagal mėnulio kalendorių. Tai pradeda veikti, reiškia, gėlės prabunda, sako, pšš, labas vakaras ten, viena kitai, labas, ateis šeimininkas, ane, ateis, neleiskim, padarykim, kad jam galas skaudėtų, nieko savo čia mūsų kambarys kažką darysi. Jūs galite taip reiškia, jūs paus, jūs kalbasi, nu, priklauso nuo gėlių, koks aš pats savęs myliu, nemyliu. Tai tokių gėlių reikia, kad malonos kvapų, matot, nebūtų badančios ir mėgamai gerai, kurios žydėtų, nes žiedai yra bet koks, reiškia, džiaugsmas. Nu, dar patarėme, pinigų medį galite laikyti. O, tai energija pritraukia šiaip pinigų. Žydinčias ir įmanoma.
darė. On poros vijoklinė buvo. Irgi negerai. Vijoklinė bet kokiu atveju negerai, nieko tai neduoda. Kad tvoras tvora turi būti, nu, kaip švari. Kaip? Nu, bet kas, vijoklinės negerai. Klausimas buvo, raudonos spalvos geriausia, ar čia tikrai pasipėsime? Nu, matot, geriau rausvos, rausva yra meilė. Žin, kokia, ko jeigu raudonas spalva gali būti Marsas, karas irgi, nu, kiek mane tai sužadins. Jeigu man trūksta energijos, aš man pas mane anemija, taip apatė, dar kur nors tai raudona, nu, kaip užėbė, gauni šilumos, reiškia, aktyvesnis tampu, jeigu raudona gilė. Tai va, spalvos irgi turi savo šitai reikšmės, energijas, aš esu skaitęs gal 5 paskaitas apie spalvas internete yra, jeigu norės, kad aš pakartosiu, apie visas spalvas, ką jos daro, kaip reikia rengtis, kokie batai, kokie, nu viskas, kokias virtuvės spalvos, kokios kambarių spalvos, kokie rūmų spalvos, plaukai, akis, viskas apie spalvas, daug niansų, net formos, viskas yra internete. Tai reikia žiūrėti, kiek ta raudona aktyvi. Jeigu jau malonu, jums gerai, viskas gerai. Jeigu trūksta biškai energijos, aš gaunu energijos. Bet mes dabar irgi visai, man žiūrėt, apsirengę, ne? Iškiai, kiekviena ta spalva atspindi jūsų charakterį. Kiekviena spalva. Viskas, aiškiai, žmogus. Jeigu jis jau rengęs ir rūpus, jis automatiškai prisiderina, nu kokios jam trūksta, jo parodo charakterį. Vien pagal rūpus galima apie jūs pasakoti. Vien rūpų užtenka. Ką šiandien jaučiat, ko išgyvenat, ko trūksta. Paskui šukosina viską, nusako. Pagal šukosina galiu pasakoti. Pagal aišku, rūbų formą, pagal batus, nu, pagal viską, pagal veidą. Tai mes atskleidžiam, mes vaikščiojame knygą iš tikrųjų. Tik reikia nuskaityti. Kas dar? Prašau. Kokiam tu šiaip palankiau ryte praustis? Ar tiesiog šaltam, ar kontrastam? Aha, kokiam duše palankiau prausis, ar kontrastiniam, ar tiesiog šaltiem. Tai priklauso nuo jūsų pojūčio, matot, nuo jūsų amžiaus, nuo jūsų kūno konstitucijos. Gali būti, sakykime, jeigu jūs vatą prausitės po šaltu, bus negerai. Tai šitas šaltu, tai čia nereikia, matot, suprasti ten indijų kitaip. Čia rašo jūs vedos, tai jūs dažniausiai ten užrašytos, pas jūs visai kitas klimatas, jie iškia pripratė. Ten kiekvieną dieną bet koks indusas, ar jis vargšas, išsilenda po kranu, kolonėlį, jeigu gatvėje stovė, ten po ir ba į vandens šaltinį, prie kiekvieno kaimo yra ežerėlė, upės, dar kur nors, tai va. Ten tas šaltis visai ne toks, kaip pas mūsų ateina, reiškia, ledinis šaltis. Čia jis mūsų, nu, mes prasim sveikatą, ar bus, reiškia, artritas, dar kur nors. Reikia mąstyti, jeigu kūnas neišyręs, aš ką tik atsikėliau iš polų, po šaltų drusų, reiškia, dušų mano organizmas patys stres. Jis ką tik miegojo, temperatūrų, čia kaip sakiau, temperatūrų sviravimai. Tai tas šaltas, tai reiškia, kad nu, man nebūtų stresų. Man ir psichologiškai, ir fiziologiškai kūnui. Tai galite iš pradžių, nu, bent jau drūmas, kad būtų. Gali būti, moterim iš vis nepatariama po šaltų tušų lysti. Nes jos subtilios, jos taba, kad tampa tokios, nu, teik, va čia, teik, nu, tokios kėdos, reiškia, tampa. Kartais ir viskas kaposiu. Jums nepatariama gulėti ant žemės, kad taip kietai, vyras gali gulėti. Jis jūs irgi kėdos, Tai turi būti minkšta. Plastiška, lengva, putli tokia, oi, pirštai gali nusilaušti, nu. Čia matau, nes kita tas kieta, ir charakteris kieta, suprant, kaip, o kai minkšta, prasmengi, ginčių nebėra. Nu, kaip yra. O vyras jisai gali, atstovėsiu. Bet vėl amžius, lygos, dar kažkas, galima grūdis pačiučiūti, gali su šiltu, paskui kontrastiniu. Jau, pats pasirinkit. Esmė, streso, kad nebūtų. Aišku, visus dušas duoda energijos, pranos, pradeda kraujuotą, ką reiškia, susinormalizuoja, gauna jėgų, pasikrauna. Visus, bet neina kalba, kad ledinis, suprantat, kaip? Bet irgi pakrauna. Pakrauna? Net, jūs galite, jūs tai, o. Jūs galite visus kitoks, o. Jam bus per šalta. Nu, man normaliai. Nu, bet vat, pas jūs reikalinis sluoksnis, visko užtenka, reiškia, sprandas, galvoja šitą kitą, gali pilti. Jam sunkiau bus, jiems jūs užšals, sandrybos, vatos daug pasimti. Kas da? Sakykit, aš dar noriu apie medžius spygliuočius. Apie spygliuočius medžius? Jie irgi taip pat kaip augalai, ar pat pažiūrėjus, man ta pušis, man tokia, man atrodo, kaip tas spygliuotas, kaip augalas.
Ne, apie pušis aš nekalbu. Aš tiesiog pasitikrinau. Matot, miškai irgi būna miškų. Ir medžiai, ir miškai priklauso nuo kokioje vietoje auga, reiškia, kokia energija veikia. Gali būti neišmanimi visas miškas, jūs galite pakliūti į mišką, kad ten bus ir eglių, ir pušų, ir bet ko, bus buvimų neramu. Tokia vietovė tiesiog, suprantat? Veikia, jūs nejaukiai jausitės, bėgsite už to miško galvas kodės. Galit neiti į mišką, nu ten kažkas vat, pasidarys tokios emocijos, greitai kažką daryti neramu. Ir galit neiti durmingas miškas, durybė, satva. Tai pušis yra satva, reiškia ramybė. Pravalo kvėpavimo takus, jūs galite, jeigu reiškia sloga, gerklės skauda, užsikiša nosis, galite net šakelę pasinešti prie lovos, šitai pasidėti. Nes viso šakelė galite auginti net pušį namuose. Vazonė, reiškia, jums kleis gryną orą, kvėpavimas pagerės iš karto. Čia, žinot, ko jums reikia. Spygliuočiai nereiškia, kad jie blogi ar dar kažkas. Aurakarija. Kas? Aurakarija. Aš gal nežinau, kas yra aurakarija. Nu, iš tikrųjų, tai labai aukštas. Aš nežinau, kad jūs kažkas reikia, žinau, ne visų rūšių žinau, negaliu atsakyti. Kas dar? Aš tai noriu paklausti apie tiesos sakymą ir melavimą, ar tarkim dalis tiesos pasakymas, dalis tiesos, ar yra melas, pavyzdžiui, jeigu nepasakai visos tiesos, bet nemeluoji. Manau, tai ta tiesa, kurią sakom, neturi mūsų graužti sąžinį. Jeigu mes prisimenam ir visi šiandien aš galėjau pasakyti arba nepasakiau, reiškia, aš jau pasilikau emociją, ne mane jas auginsiu, reiškia, antspaudą savo. Turiu taip sakyti, kad aš nedvejočiau. Aš labai sunku tą išmokti sakyti tiesą, bet ją galima išmokti sakyti tiesą. Žiūrint, kaip sakysiu ir kaip neįskaudinsiu žmogos, čia aš turiu būti praimti žodžius, užtat mums duota kūryba. Vienas radža karalius, aš jau pašaukė astrologą, nu, buvo dvaro astrologas, ir sako, pasakyk, va, ateitė mano. Tas astrologas žiūrėjo, siaubas, sako, ranka chiromantija rodo, kad reiškia, visi gyvenančiai numirs, tu vienas liksi, reiškia, tavo senatvė, va vienas. Tas įsižaidė, baimę paėmė, įsiduoti, visi mirs, aš liksiu vienas. Į kalėjimą sako, nukirsiu galvą, sueskit normalų astrologą, visi bijo eit. Vienas atsirado, atėjo irgi žiūri, mato ženklus ir sako, o, karalius, sako, kokia gera karma, visi kas kaip gera gera. Sako, ilgai gyvensit. Niekas sako, tik neišgens, kiek jūs ilgamšis. Duokit aukso jam, sako, aukso. Tas paskui išgalimo klausė, tai kaip čia reiškia tau aukso, o man tam. Nu, sako, ieškok žodžių, kaip pasakyti. Nu, jis pasakė, ilgamšis, žinok, ilgamšis, labai smagu. Pasakytum, kad, nu, ten mirs įsigąsti, o čia sako, ilgamšis jūs. Kitaip, o čia iš karto baimė. Visi numirs, liksi vienas, man, kaip pasakom. Su kokia energija, arba pakraunam žmogų, arba jį sunaikinam. Aš su to dažnai susiduriu su Lietuvos astrologais, visai visokiais, kokie berbūtų, iš vieną žmonės, paskui po jų jau pas mane, kad nuraminčiau, kad paguščiau, kad ištepčiau jos. Taip ten priburė, siaupas, taip netiškai pasako, supratot? Dažniausiai sako pagal savo būseną. Jeigu nelaimingas jų likimas, ten nesisika, į tai prifarširuoja, ojei, tam taip. Ir tie žmonės tą samskarą nešiojasi. Vat vienas astrologas pasakė, nes jis moteris buvo sako, pas astrologą, prieš du mėnesius jis buvo, jis buvo pas astrologą, o pas mane buvo prieš savaitę pas kitoj. Dukra net atskirdo jos irgi norėjo eiti, sakau, neikit, nes jis per paskaitą sako, man astrologas pasakė, kad aš iki 70 metų gyvensiu. Sako, jis turbūt nežinojo, kad man keli metai iki 70, galvoju, kad man 30 gal. Nu, astrologas žiūri, kad gal nenormaliai, dar nesena čia. Ne. Jauna lip, liktai. O jie 70 metų beveik. Ir jis dabar dienas beveik skaičiuoja. Bet koks kažkaip žmogus, kaip gyventi. Ir tau pasako, tau liko porą metų, tu esi tikrai susimastai. Kai jis jaunas, jis sako, nu 100 gyventi, 60, 70, oi, amžinybė atrodo. Apie tai negalvoji, bet kai tau šalia, jau tu peržengiai 60, liko keli metai, tada jau jo, tas pato sureaguoji, tau įtampai visiškai nusiminusi. Dukra sako, ne iki ten. Baisu. Va. Kitai porai ten vienas sako, kartu nebūsit, nesitokit, negyvenkit. O jau tris metus kartu gyvena. Tris metus gyvena, jos palaimino, jau dabar vestuvės bus. Ir taip sako, vėl netiškai. Jis mato ženklus, bet nėra širdies. Suprantat, va taip, mato kažkaip ten
iššifruoja viskas, reiškia, nu, bet per save neperleidžia, nerealizavęs tos padat. Žiūri komerciškai arba dar kur nors, nu, svaičiai, čia yra blogiausia, baisiausia. Ir tai pasieja pa žmogų nerimą. Ir žmogus tikrai pats pritrauks mirti, jisai miršta, arba ten nevyksta. Nes jau užsifiksavo, jam sukūrė karmą, pasakė, užprogramavo. Nes jis nuėjo pas specialistą, o specialistas, nu, netiškai sako. Bet čia yra blogiausia. Bet koks atrologas, dar kažkas žmogų turi nukreipti pas Dievą, įkvėpti ilgų. Kad viskas gerai, ne tau, jeigu viena diena liko gyventi, viskas gerai. Kas iš to, kad šimtą nugyvensi? Gal ten 120 būsi ir tu būsi kivarna, koks nors, ten, nežinau, baisus, apie tavęs visi bijos prieiti. Kas ten žino? Gal dabar kaip tik laikas, suprantu. Tai čia kaip pasakysi, kaip tu žmogų įkvėpsi. Va, kaip. Kas dar? Tai gerai, labai smagu, kad jūs atėjot. Tai šios savaitės dar programa čia kas vyks ketvirtadienį. Ketvirtadienį mes turėsim čia 6 valandą Bhakti Vriksha. Tai galite ateiti Bhakti Vriksha 8 valandą. Tai dvasinis bendravimas. Susirinka žmonių grupė, kurie gali pasikalbėti, padiskutuoti, tapti šeimos beveik nariais. Šį penktadienį, šį sekmadienį mūsų stovykla šventojoje. Aš, tu ir meilė, meilė įmanoma. Tu gali atvažiuoti, dar vietu yra, jeigu norit, šventojoje, penktadienį, šį sekmadienį. Ir dar kita gera naujiena, va, aš pažįsiu jums keletą žodžių. Man patikėtai, jie pasakysit, ką jūs čia darysit. Čia pas mus dar prasidės moterų, vien moterų reiškia, nu, visi ir šeimoms, bet moterų organizuojami renginiai. Prašau, pasakau. Pasakykite, ką čia darysite. Labą dieną, mano vardas Inga. Galbūt ir ne visai moterų, nes mes nutarėm su vyru pasidalinti savo patirtim, kurią įgijom per 28 metus bendro gyvenimo. Nu, ir amžius jau toks brandus. Taip kad dalinsimės savo patirtimo, paskaita vadinsis Meilės vardan. Ir tikrai, jeigu bus įdomu, aprašymas bus, jeigu galima persiųsti. Aš jau pasigausiuosi. Jeigu sudomins temos apie kas aš, mano prigimtis, mano misija, tiesiog per save pradžioj tam, kad susipažintumėm, tam, kad suprastumėm, kurioje vietoje susiję tie taškai, kurie būtų, galėtų būti įdomus. Ir vat, palaiminti savo mokytojų ir Antaros prabų, mes nutarėm šią paskaitą vest pirmą kartą per visą mūsų gyvenimą su vyru. Taip kad aš neribočiau, kad tai yra tik tai moterims. Tikrai kviečiau vyrus taip pat, nes... Kada bus pasakyti? Penktadienį, 18 valandą, šį penktadienį šitoje vietoje. Tiesiog mano vyras yra 4 vaikų tėvas. Ir galbūt kažkam tai jo patirtis būtų aktuali. Nu, aš 4 vaikų augančių mama. Taip kad verslas, motinystė, nu ir gyvenimo patirtis. Ačiū labai. Ačiū Jūs. Tai va, kviečiu Ingos Kukauskienės paskaitą. 6. Penktadienį 6. Jo, tai penktadienis bus moterų diena. Nu, šeimų gal, bet moteris skaitys paskaitas, bus paskutinyti konsultacijos. Jis turi turtingą patirtį, pirmoji Lietuvoje moteris, kuri uždirbo milijoną, galiu pasakyti, tais laikais, reiškia, jinai viską patyrusi, aplankiusi virš 70 pasaulio šalių, reiškia, vedusi įvairius susirinkimus visose pasaulio šalyse, tikrai mokosi ir baigė psichologiją 3000 mokyklą, kurie vadovauja Gadeckis, nu, viskas, turi dvasinį mokytoją. Ir pavyzdys, žinot, praktinis, matom, mes daug ką galim kalbėti, bet jinai realizavusi viską visais aspektais, kaip moteris, kaip žmona ir kaip mama. Ir nu, patyrusi visokius išmanimus gyvenime, nes šitą paprastai, jinai gali atsakyti, 28 metai nėra mažai per gyvenimą, reiškia, tai praėjusi su vyru, tai gali tikrai pasidalinti, ko realizavusi. Tai va praktikė, nes mes galim kalbėti, bet jeigu aš nepraėjęs, bus teorija. O čia vat, jinai visokių sunkumų turėjo. Ir po šią dieną turi sunkumų, bet jos įveikia, nes nėra žmogaus, kuris neturėtų sunkumų. Tavo kviečiu, tai tikrai bus įdomu. Pasižiūrėsit, pasidalysit. Gal jūs kažką sugalvosit. Kažką daryt, kažką kurti. Kiekvienas iš jūsų esat nuostabus, turit visokių galių. Mistinio. Gal atsiskleisit. Man labai smagu, kai kažkas sugalvoja daryti. Tai visi palaiminimai. Tavo kviečiu, tėti. Kas dar?
kad turėtų. Tai kad išvažiuojame šventai, kaip suderinti? Tai bus paskui, čia pastoji bus. Pastoji, niekur niekur nes nedings, bus konsultacijų. Čia tik pirmą paskaitų, jų bus labai daug. Visas gyvenimas dar. Jo, tai čia vieni mes išvažiuosim, kitą kartą atvažiuosim, tų žmonių keisys. Čia niekas niekur nepabėga. Bus įrašas, paprašysim. Šitai nesuderinsim, bus pastojus tų vyklos, jinai kažkur važiuosim, mes išvažiuosim. Taip neįmanau, kad visi 100% tai dar kur nors. Nu, tos galimas. Niekas, šitai, kaip sakant, netima. Galite asmeniškai paskui bendrauti. Iškia, bus susitikimo, bus konsultacijos. Tokia patirtis. Kas dar? Tai labai ačiū.